Aš jau ką tik norėjau sakyti, kad vakar radau iki ekspresė plovą su akcija ir nespėjau pasakyti rolą, sako, buvau golfo teniso turnyre su Nedaliu, golfo žaidžiu. Ką čia bendras plovas? Nedalio stovyklų, ne, kad jūs laisvalaikį skiriasi. Jo, jo, jo. Jis seniai plovą rada laisvalaikį. Jo, jo. Man laisvalaikį. Mūsų su patrako laisvalaikis yra akcijų ieškoti. Jo, mes kitaip neišgyvenam. Kas turit gerų istorijų? Aš noriu pasisveikinti visų pirma, tai sveiki vėl tie patiečiai. Jo, jeigu kas nežinot, čia yra Mantas Patarakas. Jo, jo, patikis. Ilis jau buvo pas mus, ja, tai surinkai dachuje peržiūrų. Jo, bet norėjau palaukti. Pagirimo daug, ane? Aha, aš dėl to ar grįžau. Bet ir gavai daug, aš turiu. Aha, gavau, kad... Ten, Emilis jau panevežiai tikrai yra labiau mėgstamas negu aš. Aš žiūrėjau, pasakyti tau... Man Emilis pats sako. Stonkaus nebus, man tai sakau, ką pasikvičiam? Pasikvičiam davai Emilį. Ne, nach, tai Emilį. Sako, fu, blėt, visur dabar eina, pilno, neįdomu. Ja, tada pripisau. Prisiekit to parodyt? Jo, ja, gali būti. Tada aš pripisau penktadienį ar kada čia ir galvoju, blėt, pasikviečiam savaitės rifą į svečius. Bet ten Emilis yra. Galvoju, nu tai gerai, Emilis tegu eina. Nes mes bandom pamiksuoti, kad nesikartot svečiai. Nes realiai mūsų paskutinis svečius buvai. Čia prieš mėnesį. Mm-hmm. Tai galvoju, blėt, pasikviečiam visą savaitės rifą. Antanas pabūgo, ane? Ja, ja, ja. Išsigando. Ja, ja. Nu, Antanas atėjo. Nežinau dėl ko, nes Antanas išprotėjo. Jis bijo heito visą, kurį. Ja. Mes jau susitaikę esam, kad mumis susirutom sumaišys jau kodėl, kažkaip. Kodėl nieks jūsų demaišys susirutom? Kodėl jūs kiekvieni bičiai esate? Nu, pažiūrėsim. Būna. Patarakas atrodo jam, iš visų komikų atrodo tau labiausiai pochai žmonių nuomonė. Nu, man pochai yra, bet nu, čia toksai apsauginis mechanizmas. Žinai, aš noriu pasakysiu, tu tikrai galvoji, kad ten pochai kitų nuomonė yra, dabar žinai, ką jis man pasakė, va dabar prieš pradedant filmuoti, jis į mane atsisuka, sako, blemba, girdėjau, sako, Stonko reikės pakeisti. Tai, sako, plavla, sako, tai barzdus jau ginu. O jo, aš žinau barzdelę, kad būtų panašiais į Stonko. Kai nieks proto nevystų, blėt. Labai, labai. Pats ten, nusijėjo, tikrai su energijos Tom. Jo, jo, jo. Jo, su čia iš nušėrė, rokas pakėlė akis nustebęs. Stonkas. Tarovo lochai visiems, man tokį nuomas. Dar trūko dviratį, kad atsineštum apie ties. Ne, čia Stonkus, kur dar buvo, kai normalus. Kai negaliu. Tu dar Stonkus iki policijos reido. Ja, ja, ja. Iki mados reido. Dabar jis ten haikina kažką. Smagiai, aš žiūrėjau vlogus Maldyvose, ten smagiai vaikšto, daro dalykus. Ja, ja. Valgyt. Tikrai smagiai atrodo tau. Jo, ja, šiaip smagiai, aš norėčiau tokį gyvenimą. Kada jūs gyvensit tokį gyvenimą? Aš nežinau, bet aš taip laukiu. Aš jums... Aš varysiu palangą šitą vasarą. Ane? Viskas jau. Palangą. Per brangį palangą. Mažom raidėlėm. Seni, gegužės 30 jau atsidaro flamingai. Aš jau orientacinę savaitę. Į Titaniką. Irgi gerų gyvena. Šypa, ble. Šiandien. Su tam vaikį iki palangą. Jau atsistoji savirį su mikrofonu. Kampa, ble, sėdėjus. Seni, jau. Ateikite į vakarų vaikiki. Naujas naktinis klubas palangoje. Šį vakarą. 6-9 danguje. Nuo 6 iki 7. Stand up comedy pasirodymas. Emilis, Mantas Patarakas ir Vanilla Kill B. Po to iškart striptizo seansas. Bingo ir bingo. Ir tie tarimai net visi, kad atrodo. Čia to net neteisingai. Visi šlapelio skaitų. Striptizo seansas iki 9 vakaro. Ir 9 išjungiam šviesas. Ir prasideda bingo. Bingo. Jo, Cepelinai, 2 už 1 ja. Kainą. Blės, ir, visada dar ir visada dar galia būna parašyta programas karšti šokiai iki pat ryto. Jo, bet ten jų pizda būna. Žinai, kas didžiai. Jėkingiausias skrajutės būna, būna kaimo kultūrkėse. Eina ir parašyta penktadieniais. Rijana. Rijana. Tai tikrai. Ir ten parodyta, kokią muziką jie gaus. Bet jis surašė likti pavardus. Žinai, ai, tai va, kokia čia muzika bus. Bet atlikėjai nebus. Į palangą nueini, išsiaiškini, kad dar yra vis žmonių iš praeities, tokių kaip grūdas, vūdis, senais dar visokių išlenda. Kurių... Ne, radži. Radžis jo visi, kurie dingė jau atrodė, kad yra. Bet jo, jis jau atrodė, perėjo gyvenimą, kur aš girdėjau, kad tu turi žalią Porsche ir užsirašęs The One.
tu tokį dalyką darai, kai tu jau perini gyvenimą. Ja, visiškai, čia kai GTA misijas visas pasidarai. Platina, kai galiu. Kai GTA praeini visas misijas ir važinėjai tiesiog po miestą, pats ieškais tikslų, ką darai. Gal labai kaip žmonės partrenkiai. Jau nebėra, kuo daugiau žvaigždučių galima. Tonkas jau bandė kuo daugiau žvaigždučių pasidaryti. Rolkai tiesiog bando išleisti pinigus to last heisto. Nekur šimtą lempą per paskutinį heisto. O Katleris tasai, kur žaidžia GTA, bet bando realistiškai. Ir kaip tikram gyvenime vairuoja, tai sėklingai. Ir žalios. Būtą nusipirka. Raudonos spurkoj. Jo, aš GTA vat, neseniai praėjau paskutinį, gavau trofėjų, iškart išjungiau, blė, nes nu, aš ne ta žmogus, kur žaidžiu žaidimą, kur turiu savo malonumą. Kur tik pats turi išrasti, ką darėjai. Bet mėnesį žaidėjai. Jo, išspaudžiu viską. Ištenka, manau. Ir, tau patinka tos žais, kur žiauri realistiški žaidimai, kur tipo nesveikai realizmas. Ai, kur ten, blėt. Ne, kur tipo į darbą keliesi. Auto vata laikyti. Ne, kur keliesi darbą indirbą. Nes mes su Rakeliu kalbėjom praeitą mūsų podcast'ą, sakom, Antoškės klausė, ten sako, tai kas Rakelė? Kas tas, jis sako, Sampas yra, tai girdėjau tą Sampą žaidį, kas tas yra? Rakelis toks, jis sako, na... Tikras gyvenimas. Tikeli, eini. Tikeli, varai, susipyksti. Tu žaidys Sampą? Blėt. Jo, jie sako, filmuoji. Bet ten šaudyt reikia, ar ne? Jisai montuoji žaidimį, montuoji. Viskas yra? Jo, sako, ten eini darbą, gali išmėsti, taip gauni algą, dirbino 8 iki 5. Skirtumas taip, tik tas, kad visi ginklą turi. Kažkada žaidžiu žaidimą, kur ten tipo barzdas kutiesi ir turi, žinai, kai PlayStation norėjo savo šitą, kad motion, tipo, kad joystickas, su joystickui gali valdyti, tai taip paskuties barzdą ir ten su joystickui tiesiog aukštyn žemyn ir tas bičas kutas barzdą, oi, ble, čia yra ateitis žaidimas. Ir pats jau dantys turėjau valyti. Gerai. Tai bal, ble, einam pašaudyti. Bet grįžtant prie Palangos kebra, ką vasarį šiaip planuojat veikti? Ką jaunimus dabar vasarą veikia. Tarp kitko Palangoje atsidaro didžiausias apžvalgos ratas. Ser, galėsi jį fotkė. Jo dirbti. Aš pys fotkė, aš pys fotkė. Emilio mamai yra didžiausias apžvalgos ratas. Pasikvietė vėl su šūdais. Antrą kartą prieš visą Lietuvą su šūdais maišą nakai. Nemaišą. Emilio, jakau, viskas gerai. Ką jaunimus dabar, jūsų amžiaus, dar cool yra varyti į pajūrį? Cool? Ne, dabar nyda yra. Nyda. Dabar nori nyda, būti, jeigu esi Vilnietis, kietas, tu varai nyda. Mm-hmm. Bet per brangų yra, aš net negaliu varyti. Bet mes nesam buvę kartą. Negalima dar varyti. Jūs buvot pasitin kartą, kai dar jis negyvenat Sovietų Sąjungoje, ne? Ne. Jie nežino. Ne. Jie gegužės 9 net nežino. Jo, jam gegužės 9 yra Ukraina. Aš nežinau, buvo gegužės, tai Aiman Metinės buvo su pana gegužės 9. Va, šventė buvo didžiulė. Va taip, jie švenčia. Mano mylimuose šventė. Yra net gegužės 9. Aš nežinau datų. Nežinau. Aš žinau, kad mano gimtadienis ir kad kalėdos. Jaunim žodžiu nesidomi tai, kuo esi. O pergalė šventė, ne, Rusijai. Rusų pergalė. Nes Europa ir visas pasaulis gegužės 8 šventė. Bet čia Lietuvoje mačiau feverikus vakar šaudė, tai čia šventė ar kažkas. Čia taip pat, kur 11 tas signalkės leidžia per naujus. Tengi bons jau čia šaudė tas feverikus. Ne, man atrodo, čia Rusai Velykus šventė vis dar. Velykas dabar. Mamos diena pas jas šiulia. Jo, tai dirbsi čia vasarą? Varysim pajūrį, jo, eisim į Palangą, į festivalį. Varysim festivalius, į Galapagus. Varysim pasirodysim Galapagus. Norit nebepasirodyt. Užtenka mums stonkum paskambinti Galapagus. Ne. Sakom, mums reikia. Mes norim būti ant to spotam. Ir mes norim būti vienintelį. Ir mes dvigubai brangiau kainuosim. Gerai. Gerai. Mūsų 11 lipsis, jūs galite iš mūsų darbus paimti. Jo, nema reikti pinigų. Aš noriu pats naujus nusipirkti. O kaip, žinai, tipo, danininkai išvažiuoja į Palangą ir visą vasarą gyvena Palangoje, nes ten tipo koncertai. Šventoji, Palanga, Klaipėda, ten Tralėt. Jūs irgi tipo taip pat gyvenate? Ne, mes pysim 3 dienų intervalais. Ne, mes negalim, mes susipykime. Mes ilgiau negalim. Mes praeitą kartą dabar paskutinį kartą, kai išvarėme su Antoškė vos nesidaužiu. Jau vienas kitą jau tampė. Aš jau skirtinu. Aš matau, kad jie yra skirtingi charakteriai. Ne. Mes atsikėlėm, pachmėlį visi žiauriai šiauliuosi tokiam
šudinam viešbutį. Motelį. Savo jaunystę prisimenu. O Vaivorykštė vadinasi? Man dėl to. Ne, mes žinai, su tais. Net neturi pavadinimo. Nakvynės namai vadinasi. Taip, blet, blet. Ne, tenais jo nakvynės namai vadinasi. Užrašyta, tipo, ant viršų permiegoti. Jo. Yra lovos. Ir dar žinai, kas buvo, ir tada dar po brūkšnio alus įsinešimui dabar parašyti šitą. Nemyšti lovą. Tai žodžiu, mes išėjom pachmėlį lauką ir žiauriai susipykam. Dėl ko? Nes jisai priekyje norės sėdėti. Mes buvom susitarę nuo pat pradžių. Kas pirmą kartą priekyje atsisėda, pirmą dieną, kai išvažiuojam, tai visas tas dienas, tas žmogus ir sėdi priekyje. Bet nesąžininga, man atrodo, kaip tik turėtumėt blėtą. Bet praeitą kartą konfliktas. Bet praeitą kartą tai buvo. Ir dabar vėl taip pat, praeitą kartą Antanas sėdėjo priekyje, kai varėm dabar aš norėjau eiti priekyje. Ir Antanas užlindo ir atsisėdo priekyje. Aš sakau, pradėjau ten rėkti, kriokti ten, žinai, pradėjom stumti. Nes tu sėdėjai. Jo, palėtė, ego bakūra. Šiaip Antanas drus, jeigu prieš zonį. Jo. Maisto atiminėti, sako, plėkštį, blėt. Aš jau toks. Žvaigždės, Maikins, jam čia žvaigždės galdas. Noriu pačilpsi. Kūro klūpės. Pasitraukot, arba čilpsi. Ir aš pradėjau įtempti iš tos mašinos ir jis nelipa, jis reikia, palei, ką tu čia dar? Ir aš įtempiu iš mašinos ir jis niekam nelipa, tai aš paėmiau jam už kelnių, kad geriau būtų įsikypti ir suplėšiu jo kelnių. Mėgstamiausius džinsus. Suplėšiu ir jis tada išlypu iš mašinos. Jūs buvot net neišvažiavę iš Vilniaus tada, ne? Ne, čia pirmą dieną, kai išvažiavę. Čia pirmą dieną. Čia tik sėdėjau. Vėluoji pasirodymą. Čia pirmą dieną, kai išvažiavom. Čia pirmą dieną, kai... Jo, išvažiavom, tai realiai antrą dieną, kai išvažiavė buvom. Ir aš jiems supleišiu kelnes ir Antanas išlypų iš mašinas, pradėjo įtlink manis mane stumdyti. Tu kurva, krisa, tau blėt zonai, reikia palikti yra toks zonai. Tau reikia išeiti, sakai, įvėlį, kaip tokį gaidį iš zonos paleido. Taip įdras. Aš kokia demylį sudraskysi gabalus. Jam skaudžiausių vietų pradėjo. Kaip tu galvoji, kas laimėtų fiziškai, nekovo? Aš patarakai. Aš manau, kad Emilis, kai jam redlinas įsijungia, jisai išpratėja, jisai sudraskysi, jisai pirštų siekis pradės. Jis tas, kur reikia užspirti. Pirmą bankę būtų spirsi kiaušt. Kuris kanda? Tu vat kas? Aš kandu, jo, tai aš atsimenu šulį, vieną kartą taip kovą buvau laimėjęs, nes tokiam bičiui jau įsikandu. Vat sakau, Tyson'as. Ir žodžiu, jo, mes susistumdėm ir tada Antans buvo pykti ant manis dėl kokius 3 valandas. Jis nepaleidžia, žinai, normaliai vyrai susipyksta ir tu per pusvalandį susitaikė. Jo, susitaikė geriai. Jisai ne, jisai sėdi toks, aš negaliu tavo žiūrkę snukį žiūrėti. Iš galo. Kad aš mėgdžiau, jis mani pakaušė tokias dalykus. Aš negalvau, kad pas jūs ant tiek, ar aš... Pas mus rimčiausias susipykimas buvo... Per vis jaučiu 10 metų humoro klube, kur Ambrazevičius parašė, aš kaip vadybininkus noriu gauti 6% nuo pajamų ir visi, okay, aš prieš. Ir po metų išėjau. Tai va čia buvo didžiausias Aš kaip mes kaip bobas, žinai, tipo, mes sieks nieko nesakydavom, bet palaukiam, kol viskas iškunkuliuos ir tada nakui pareiškimą padedė. Ir išėjau. Bet aš nebenoriu, blėt. Jo, aš nebenoriu. Kaip patikė tu vakar gerai. Dvi savaitės nakui atidirbti. Blėt. Patraks vakar metinės švenčiau vakar. Ja, ką veikia? Mergaitėm? Su mergaitė, nes su daugiskaita. Su mergaitėm gerai būtų, bet jo, aš nežinau, galvojau, ką, kaip palepinti, tai nusivežiau į skanesnę vietą pavalgyti. Dar spėjim. Davai. Aš nežinau, kokią atspėtų. Aš pasakysiu savo. Aš sakau grillon. Pat norėjau tik grillonas. Nes biški ir brangiau. Ne. Londonas, aš nežinau, grillondonas yra mano ta tokia, mano pajamom, ta basic vieta. Biški geriau žvalgykla, ten skanu, ten yra kainos ir kokybės santykis. Dau manęs negali tu mokesčių nemokėti, jeigu bus skant. Jeigu tau kaina tinka. Jo. Ten su tiek mokesčių, kiek mes sumokam, blėt, jau turi keliai nutiesti būti. Seni, mes turėtų iki menulę, blėt. Mes pajamų mokesčių nesumokėjom, seni, nu čia... Gerai, savo. Ja, tai galvoju, žinai, kažkur biški geriau užgiriau Londoną, bet ne Kempinskis irgi. Nes aš nenoriu tokio šuolio daryti, kur aš mačiau Stonko stories, kuris Kempinski buvo, jam desertą atneša ir aš nesuprantu, kas ten yra, atrodo, kažkoks Lego konstruktorius yra, aš nesuprantu, ar net čia valgyt galima, žinai. Tai aš nenoriu to tokio šuolio daryti, kur... Stresuoti nenoriu, ne? Jo, aš galėčiau sau leisti pasitaupyti.
blėt, ten, žinai, tipo... Jo, jo. Žuvis ar sūris, blėt? Nu. Aš austrės nesu valgęs, man paletė, nežino dar tų sensacijų. Tai ką tu valgiai, patrakas? Vištieną valgiau. Aš valgiau vištienos steiką. Vištienos steiką. Į kroketus penkia. Kroketų. Jo, medium rare, viduj biški žalia vištienos steiką. Su salmoneliozė. Medium rare vištieną. Kur? Čia aš ten reklama. Meat Lovers, ten tokia vidutinė. Biški geriau, aš geriau Londoną, bet nestebuklai irgi, žinai. Toksai, man, bet man 40 minučių. Street visa, foodas toks. Jo, tok, ne, ne street foodas, ja. Bet mėsinė tokia, žinai. Kiek sumokėjai pinigų? Vystė viščiukas, 13 eurų sumokėjau. Ir dar abu? už vieną viščiuką. Už viščiuką. Tai čia gal dvigubą daržovių pasiemi. Patraks nevalgą daržovių. Su gėrimu. Ir Bloody Mary paragavau pirmą kartą gyvenimą. Aš norėjau, sakau, noriu, kad būtų įsimintinas vakarą. Pasiimsiu konec ragas, Bloody Mary paragavau. Tai. Tu pasiemsiu pužalės vištienos ir Bloody Mary. Pomidorų sulčių. Tu čia reili labirai, blėt. Skaniai pavalgiau. Skaniai išvalgiau. Ką pana sakė, galvoj, blėt. Ačiū. Žinkis, pana, yra, jinai man pradėjo pys protą, kad aš jai gėlių nenuprakau. Aš nesuprantu gėlių viso to dalyko. Pas manęs, nežinau, autistas smegenis. Tavo atrodo kas... geriau teleloto bilietų. Jo, teleloto bilietų. Ir nieko nelaimėjo. Ir aš tik blė, goj, nieko nepadovanojau. Goj, vyras gali atsiskaityti, žinai, parodyti meilę resursais. Tai aš toks, gerai, pirk, ką nori, sumoku. Tai va, aš pastačiau. Tai yra tikriniausia meilė. O dės. Tu uždė, žinai, kas geriausia meilė ta, kur tu gali pinigai svertinti. Ir... Uždėdi stempą, vat, mano meilė va tiek va. Jo, jo. Kiek, kiek tas čeks, va, šitas. Bet, bet, jos būtum klaus, o gėlės valgytum? Nu, nevalgytum. Nu va, nevalgytum, nu vis ir viskas, jau. Jo. Ble, hui, žinai, man tėvas valgo gėlės, pavyzdžiui. Tai gal patraką pana irgi valgyti. Bet tau tėvas miškė gyvena, ne? Jo, man tėvas pėns valgo. Apie teleloto bilietukus, kad pasitin kart lošė teleloto. Lė. Aš neturėdavo vaikystės su tėvais sekmadienį vakarėtų. Aš užaugau ant pralošinčių tėvų, tai kažkaip, žinai, padariau išvadas. Ne, nepirkau. Man taip, kiekvienas šventis man padavanodavo bilietą dėdės, kai davai milijoną. Laimėjai ką nors? Ne, nes, nes man mačiūtė ir laimėjus, nežinau, dvime eurų. jo, jo. Aš plėt, dabar neseniai gavau teleloto biletą ir galvoju, atsisėsiu, netikrins internetą, atsisėsiu, kaip senais laikais pažiūrėsiu teleloto. Ten blėt, labai ilgai. Žinai, ten žaidimai, blėt, susipažinimai. Gerai, pizdu. Darysiu kitaip. Palaukiu kitos dienos, bet įvedžiu nenumeriuką, kur iškart išmest ar laimėjo ar ne. Vedžiau skaičius, braukiau, žinai, ir žiūri, va, iki kampų liko tiek, senį braukau ir liko ten iki stražainės du gal, ir aš galvoju, blėt, stražainė būtų zaibis laimėjo, atsimenu, stražainė ten šiaip dohoje reikalų būdo laimėjo, ne, būdo, vieną kartą buvom laimėjo. Kampai 2 eurai, stražainė ten 14. Sen, jo, man atrodo, į stražainę, kiek esu lošęs gyvenime, esu pirkęs 200-300 bilietų, laimėjau vieną kartą, į stražainę laimėjimus 28 ar 32, man atrodo, eurų, blėt. Litai jau, ne litai. Kiek tu ką... Ne, aš turiu menį paskutinę, va, dabar šitam no. Raidimė. 32 eurų. Kiek tu ką dar metų yra? Dabar? 35. 35. Tai tu po kokių 8 metų pradėsi žiauriai vėl žaisti lėlato. Aš manau, nes visiems žmonėms atrabunda svičas. Užteks, kad Aistė išėjo iš namų. aš Aistė išvažiavus dviem dienom dabar į Milaną. Senė, aš supratau, kad aš esu Afganistanas, o jinai yra JAF armija. Ir kur JAF armija dar buvo, dar šiek kitokia Afganistane tvarka buvo. Tiek išvažiavo kitą dieną jau, blėt, jau galvas pjauna, jau galvas pjauna. Jėn, aš galvau, blėt, tikrai ilgiau atsilaikys tvarka, blėt. Karočiai, iškart atsikeliu pirmą rytą vienas, jau smirda kažkas, blėt. smirda? Na, žiūrė, apsišykis. Nu, blėt, jieš kažkur. Prisižiūrėjo DiCaprio, blėt. Nes visada, kai mėgodavo, jaistė. Tau, kad išvažiavai, blėt. Tai šuo, karočiai, geiminau iki antros valandos nakties Elden Ringą. Gerai, aš perėjau. Tu perėjai? Ne, dar. Aš dar tik taip 5 valandų in. Aš per 3 valandų sulašiu. Per 8-6 perėjau.
Gerai, žiūrėsim per kiek aš. Aš, matai, aš man patinka pasibėgio. Nu, aš šitos bandysiu kuo daugiau trofėjus rinkti. Man, žinok, žiauri ilgai šitą. Aš irgi žaidžiu Eldendingą, man aš taip lėtai progresuoju, nes man yra tas, kad pas mane OCD yra. Aha. Ir man patinka labai keistus. Aš visas gėlės renka. Aš bandžiau pradinį zonai, aš neišėjau 5 valandas iš pradinės zonos, visas gėlės bandžiau surinkti. Ir po to sužinau, kad jos atsiranda, kai tik paėmė. Valandas rinko visus gėlis. Aš vakar užsiciklinau vieną nuodingą gėlę su Dubaisin. Tipo, už jį ten duoda gal 200 experience'ą, šūdus. Man reikia iki nuo levelio 15 štukų, o jie reikia, nes padaužai jinai nuodus iš atsitraukti. Vėl grįžti ir tiesiog užsiklinau ir antrą naktį. Žinai, antrą nakties keišiausius tikslus. Aš neįsmegot, kol šitos gėlės nesupysdini. Du kartus miršti karočių, bėgi vėl prapėsi experience'ą. Jo, ten irgi toks kai level kelies, bet ten kitas žanras žiauri keistas, ten sunku paaiškinti. Dark Souls žanras, karočių. Nu, žodžiu, ten, jeigu nori save bausti, tai vat žaisti tą žaidimą. Ir karočių lošio... Kaip golfas tik su kardais. Lošiu pirmą naktį tik tai jinai išvarė, aš galvoju, reikia nenupratėti, nes aš turiu jėgų iki 5 ryto gaming, kur reikia, dar rytoj jos nebus, reikia išsimiegot, kad rytoj jeigu būtų palošti. Antrą valandą, sakau, antrą valandą. Savo staminą taupai, kad pažaisti tiesiog. Jo. Ne, kad Aistė grįž ir reikėtų ten ją kažką. Aistė, žinai, Aistė grįžo, o sako, namai neapdergti, nes aš aš valgiau du kartus per tas dvi paras ir tai kibinu užsakiau. Ja. Su viena ranka bėgu, joju, blėt. Žinai, ta tokia. Blėt, seni, o specialiai užsisakinėjai maistą, kad galėtų vieną ranką valgyti. Koks geras. Jo, seni, nes aš turiu kem 8 valandas ir turiu kuo daugiau praeiti. Aš vakarė, kai žaidžiu Call of Duty, blėt, įmu kažką, kad galėčiau be rankų valgyti. Štai, kur, tipo, įsiridė, kaip, tipo, mėsos gabalių, kur tiesiog pabiškiai, rimtai pabiškiai būrnų. Tai, kas supjaus ir nurodo į voltę, supjaus ir toks Kaip daržovė, blėt, ant lašelinių pajungs. Tai, karočiu, loši su iškiu dviejų galo, gerai, pamėgosikiu. Nu, šuo pakels 9-7 valandas, blėt, saugusiam žmogui pats tas. Dar tamsu ir girdžiu. Ir tu galvoji, ką Aistės nėra, tik enotas garsas. Gal čia gerai neatkartau tą garsą, čia ir šuns vėmė. Neblaudžiobaga. Aš vakar porno čia, tai irgi. Jo, panašiai. Nu, tai tie patys akšto šarotus. Ir pasižiūri laikrat pusės šešių, blėt. Ir girdžiu vėmėjimai. Aš galvoju, jeigu aš nepajus smarvės, aš nesikelsiu lovą. Jeigu pradės mirdėt, reiks atsikelti švalyti. Bet jeigu aš užmyksiu iki tol, kol pradės į smarvedais, aš miegu. Pačiu šuo Raistė, aš nebesprantu. Šuo. Bet jeigu tu pakankamai palauksi, šuo gali iš naujo suvalgyti tiesiog tas priemonas. Bet aš tą mintį nuvijau į šoną greit. Man kaip prieš miegą, man yra meditacija. Kiekvieną blogą mintį aš... Deflekt. Jis ateina kaip banga, praeina. Ir aš jau vėl atrodo užmigau ir jau, karočio, ketvirtam aukštą į stiklą su kojam. Nori, lauką. Pusė šešių, blėt. O jis aiškiai gal kažką išėjai daviau pavalgyt, kybino gal. Nes atskirai aš valgyti nedarys. Tai gal kažko užvalgę. Gerai, atsistau, pusė šešių, blėt, apsirengiau vesti kiemą. Tik išvedžiau, aišku, pritredę. Paleido vidurėlį. Bet zaibys, maladės, kad nu, nenamie, žinai. Bet aš jau viskas, išsibūdinis, blėt. Jau galvoju pradėti gal gaming, viskas. Jau gal sesiją reikia pradėti. Šeštą rytą, sen iki dviejų nakties 18 valandų sesiją. Gal... Ne, galvoju, reikia... Nes jeigu aš dabar pradėsiu žaisti, tada dieną reiks mėgoti, reikia damušti mėgoti. Nuėjau mėgoti, jinai mane vėl 9 blėt kelia. Nesipratus taip, žinai, tiesiog 9 pakelia. A, jos nebevėl, jau lyja, blėt, šūdinas oras. Tas geriausias oras lošimai, geiminimai, bet toks nepamėgojus ir suirizas toksai, blėt, žinai. Anksčiau, kai Aisti švarydo, šuns nebūdavo pizdašk, triusikais lakstau, blėt. O čia toks dar... Nėra patikos tokios. Jo. Nėra tas laisvės, kurios galvau, kad vis tiek aš, blėt, nors tai nuo šuns priklausom.
Simpsonus, blėt, dar kažką. Tai ten, blėt, story, žinai, toks, kur taip atrodo, vat, galiu parą, blėt, pabūti ramiai. Negali, blėt, at tu negali pabūti. Tai, karočia, taip kaip atsisėdau ir jau kažkaip kažką žiūriu, duris rakinu 11 vakarą ir taip kaip sėdėjau su triuskais, duris rakinu. Toj pačioj vietoj rado, tai palikas. Toj pačioj vietoj. Ir aš aš buvau pamiršęs, kad jinai su mama grįž. Niekas nepasitik... O, labas, labas. Seniai. Jo, bet ne. Pats nesimaudės, nesipraukės. Seniai, dušas tikrai neįs. Dušų nesimaudės. Koks tolks eiti dušą, kai vienas gyvenime. Namuose nėra satrūsas, prisibesdėjęs. Toks miškiai. Jo. Bet nieko, poch. Taip, žinai, kur. Vienas, du, trys, džemperiuką, nu ką, kaip kelionę. Jo, greitį dušą iššoku, pašnekėjom su mam, pažvengiam, mama permėgo, grįžo Milano Zaibys. Dabar išvarėme į Londoną, karočiu, saisti. Dirbti? Vadysi, Londono lietuviai. Parašiu, gal kas gali savaitį. Priimtus. Statybas, kas su Diehemi ir kažką padaužyti, blė. Aš grįžau dabar į stovyklas. Buvau Maljorkoje medalio teniso stovyklo. Antrus metus išėlės. Tai sen dar kartą supratau, kad kaip nabodu yra Ispanija ir Ispanai ir kaip Zaibys yra Italai. Nes sen įsivizduok, visai Ispanijos stovykloje, kur, nu, tipo, Ispanija, Maljorka, vienas italų treneris yra ir tas Zaibiausias buvo. Ir jisai, blėt, visą laiką, tipo, nepatenkintas buvo, kaip mes sportuojame, treniruojamės, tipo, žinai, atvarom. Blėt, seniai, aš jį suprantu, aišku, kur kiek metų seniai bando išmokti dabar tenisą žaisti, žinai. Jo, ir jisai... Su keptuviu. Ar rytus. Do you hear what I'm saying you to do? I feel you like you are in a slow motion. Slow motion. Raustina tiesiog. Can you be not in a slow motion? Pauliakai mūsų draugelė. Čia trokia tuškia daina, blėt, remixas. I feel like you are in slow motion. Giovanni Giorgio. Giovanni Giorgio. I feel like you are in slow motion. Man pasamplint galim. Pauliakai, taip aš žinai. Let's show them how it's done. O Pauliakas geriausiai lošia? Ne. Ne. Nepataikęs Paulius. Paimtumas. Paulius bando ir visi tinklo kamuolys. So you want to show how it's done or not? O jis toks buvo kaip iš Whiplash tą filmą, kur... Not my tempo. Not my tempo. Griežtas buvo ar jėkingas? Griežtas, jis rėkė. Žinai, iš pačių atrodo, kad jisai... Jokinga. Jokinga, tai ir nebuvo griežtas. Po savaitės tipo, baigėsi treniruotas ir mes jam viską, blėt, ką jisai mums bandė išpist protą, blėt, jam atgal gražinom. Tai čia, jeigu Kalinkinus tenisą treniruotą, jeigu piktas Kalinkinus tenisą treniruotą. Gal jo. Kažkas taip įsivaizduoja. Labai taikliai, aiškiai pasako, blėt, bet nu... Nuskaitota, ir kur žiūri tavo akis... I said by the line. Ir tam, do you žinai, know where is the line? Ta, look at me. Rola. Look at me. Your eyes too small. Ir toks dekonstruoja visą. Ja. Aš visą gyvenimą kompleksavau dėl mažų akių. Ir nieks man nieko nesakė. Ir dabar italų trenė. Your eyes too small. Go play badminton. You know why you don't see the ball? Ne. When the ball come? Because your eyes too small. Nes tave ketvirtoj klasė kažkoks bičas pavadino, kad siaurą akį. Akis, kai šipnaskelė. Ir susipizdai su juo. Ir visi bijoja. Sėdi 12 draugelių tavo dabar klauso, kai tai italų treneris ir tave stumiai. Jo, blek. Can you run? Or your feet too small? Feet are flat. You invalid? Bet tada yra lietuviški treneri, kur ateina ir tą pizdabol vadina, žinai, tas jo. Vohas. Slengiat ką nors vaikystės sportą kokį. Jo. Muitai. Mane pidarastys vadindavo, mes fulę žaisdavom. Treneris? Jo. Šoninis saugas buvai? Aš šoninis saugas būna pidaras. Paprastai. Aš gynybai buvo, bet žinai, kas buvo problema, kad aš jau nemokamo futbolo. Ir žinokit, geriau yra 10 eurus sumokėti, nes susirinko visi tie antisocialiukai ir ateidavo... Visi atveju greičiau bėgioja, tikrai nesigirančių vaikų. Jie daugiau motivacijos turi. Jie arba šitą padaro, arba niekas arba bus. Arba mirsi šalti. Jo, tie prieido prie manęs, sako, pasuoji man kamulį arba pizda tau.
Ir viskas, na. Ir... Tai va. Jo, viskas, užgaidė būnė. Jau čia chujenai moki pasuot. Jo, ką jis, ką jau, iš geriausias pasuot. Iš išorinės, blėt. Ką jau išmokate pasuot, na. Kaip ar griuvės iš kraujos. Ja. Sen, jeigu aš ateičiau fuller, man, blėt, didesnis už mane vaikus, arba tamsesnis. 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 Arba man pasuot, arba pizda. Sen, aš nahui, pro, va taip, blėt, pasai pas mane kaip pas bėkam. Į vartus, blėt, nežinau, čia iš kurios kojos pirti, bet pasai. Kampinius keltus. Kaip bananus. Jo. Ir jam, būtent smokščiu, jam užkelt. Įeinančiam. Įeinanties būtų. A maždaug nori aukštą ar žemą. Kokį tau, į kuritinę reikiau. Kad, blėt, įspirti. Gerai. Gerai. Ja. Ir rūbų negalėdavai pasilikti, tarkim, kažką kišenį paliekė, aš kažkada tolonėlių už kiem centų pasilikau, grįžtų nebėra. Aš turėjau eiti stotelę, pasiimti išmuštą biletėlį su vandeniu biškį taip suselėm patrinti, kad susilydytų ir iš naujo tiesiog per skilamų šitą pravaryti Klaipėdai. Nes yra biudžets kiem centų dienai. Kiem centų dienai, jo. Tu turi nekad, limituotą tolonėlių skaičius. Aš atsimenu, vat, žinodavo, kad tris kartus važiuosi, pavyzdžiui, aš ping-pongą, tai tris tolonėlius. Turi. Viskas. Ar ten šešis, tipo, priekį ir atgal, priekį ir atgal. Viskas, šeši tolonėlį savaitę. Ne, bet iš manęs atimdavo. Aš užgaidį buvau, iš manęs atimdavo tiesiog. Klaipėdas gaidys buvo realiai. Kamulį atsineši. Trenis, atsineškit savo kamulius, pūksta kamulių, atsineši viskas, nebėra kamulio mano kamuliais. O naujas kamulis, ačiū. Žinai, tu esi myli, panevežiu, kaip būdavo loš fulė, nuspiri ir, tipo, kas nuspiri, einu paimti. Nebūdo taip, kad Marozas koks nuspir. Gerai, aš paims. Ir į kojas. Ne, man šitaip ir buvojam. Aš ne, yra pats šlikščiausias kamulio temimas iš manęs, kokį man ir padarė. Tai vat panašiai, kaip tu saky. Bet aš nužaidėm ten su mano kamulį, žinai, nuspirė draugelis kamulį. Ir aš variu paimti ir ten sėdėjo, nu, sakė, bernai, žinai, bernai sėdėjo. Bahūrai. Ir priu prietėtas kamuolys, vienas taip atskėlė nusaliukas jiem, kas padėjo ant saliuką pasiėmė tą kamuolį. Toks išsėdi, žiūri manęs tą kamuolį, priu, sako, čia gali duoti kamuolį. Toks mane pažiūrė, sako, buvo tava, dabu man. Gyvenimo filosofija. Ir rimų jie turėdavo. Ta prasme, kiekvienai situacijai mlet surimuodavo. Jo. Jis pakankamai gerai surimuoji, tada čia sąžininga yra, kad tu pavogi iš jo kamulį. Buvo tava, dabu man. Viskas prasidėdavo nuo to žopo padnel. Mes tą patyrę. Šitas dar toks būdo, nu tiesiog, pas jūs reikėtų šitos taisyklės, blėt. Ką du? Žopo pakėlė į vietas nebėjo. Būlų minė druk, tipėr vrak. Būlų net, pif paf. Mes angliškai, mes jaunimas, tai mes angliškai. Jo. Aš rūtiškas. Pas mus dėja posakį iš rūsų, ar daugiausiai atėjo. Man užteko išgirs, kaip Putinas sako per kažkokį intervą, kas nerizikuoja negeria šampaną, kad nebenaudočiau aš daugiau šitą posakę. Man aš atsimenu, nežinau kaip lietuviškai, bėg ten būdavo, tiksliau surimuotas, bet rusiškai mūsų judo, davai, krūti pidalį, paka pizdainį dalį. Toksai būdavo visą laiką. Ką čia? Aš žinau, suk iš čia, nu. Krūting pedalus. Pagal pizdainį negavau. Kad pizdainį pagautum. Krūti pidalį. Rusų, jo, man patinka, kad rusai savo kultūrą, taip, nu, taip, Rusijos kultūra, pas jos visą kultūrą yra be... Žudyt. Pyva be vodka, pyva dėtyvoje. Vodka, pyva. Ne karas ir taika, blėt. Gerai, turėjo tris dramaturgus, blėt, per 300 metų. Ir vieną kompozitorių. Oi, kurva, iš 100 milijonų, kiek Rusija gyveno per 100 metų, kokį 200-300 milijonų žmonių. Tris turėjo, blėt, talentingus. O kurva, čiulpkim bybį dabar. Pasiūrėk, visi poskai įtsli partį repyt, na. Visi mūsų poskai. Surašė, kaip chujovo gyvent, blėt. Nes chujovai gyveno. Iš kur jūs tokių idėjų sėmėtas. Gerai. Padarom pertraukėlę, pažaisim žaidimuką. O, aš mėgstu žaidimų. Bet nieko negalėsit laimėti. Sukasi yra tu galvoje. Ne, moment. Tai. Linkėjimai Monikai Liu ir linkėjimai mūsų draugam Wallbox. Aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad tam tikri dalykai, kurie yra ir namuose, ateina ir čia. Tai tu nežinai, daug gal papasakosiu, kas tai yra.
Ar žinai, žinai? Žinau, čia yra atsisėdinti jo išsivibruoti pradėti. Telikas. Čia yra viena iš dalių krovimo stotelės namuose krauti elektromobilį. Tai tiem, kas planuoja įsigyti arba nori turėti ir galvoja, kad mano jau, pavyzdžiui, pergyveno. Senė, aš bandau įaiškinti, kad tipo, gerai, elektra, perkam elektros mašiną, turėsim vieną tokią, kitą tokią. Ne, nenori, bet kaip aš ten važiuosiu kažkur tolis. A jeigu elektra baigsis no. vidurį kelią, tai ir benzins gali baigsis. Baigs. Vidurį kelią. Taip, bet kur tu toli dabar? Žiūrėt turi tiesiog, blėt. Tiesiog, žinai. Sekt, sektorius. Vakare atsisėti. Žiūrėkit, mobiliaką. Nu tai tu mobiliaką vakarais krauni. Ten elektra, jaučiu, procentus nurodo dešimtųjų tikslumų, kiek dar liko, ne? Ir plus dar turi rezervo. Žinai. Jo, nes, nes pavyzdžiui, benzas, tarkim, ant Vespas, įsipilė pilną baką, kokius 3 kilų net nepajado radiklę ir tad per 3 kilų. Rūpusė. Ja, kur tu nežinai, kiek čia procentų liko. O ten viską rodo. Ir žodžiu, tai aš sakau, namuose pasistatysim stotelę. Tai tik tada įkalbėjau ir pasistatėm va tokį va, wallbox labai easy iš tikrųjų, naudojasi per appsą, absoliučiai viskas. Bet gerumas, pavyzdžiui... Per laikrodį net gali. Per laikrodį gali. Nu, ne per tokį, per išmanai. Smartwatch, tai Androidas ir panašiai. Ir tu gali nusistatyti, žiūrėk, čia yra dar tarifa, už kiek tu kraunėsi ir pagal tą tarifą tu gali pamatyti, už kiek tu pasikrovai mašiną. Ir tarkim, jeigu grįžo jinai vakare namo, ten, pavyzdžiui, šitą 7-8, įstato maškę tipo į rozetę, žinai, nu, įkišo tą laidą, bet nustato, kad nesikrautų. O pradėtų krautis, kai naktinis tarifas įsijungia. Seniai, pavyzdžiui, įsijungia 12 vakaro naktinis tarifas, jinai da krauna, kiek jį trūksta ten, pavyzdžiui, ten porą valandų. Ir ryte atsikeli 7, ten išsitraukė, padedė, atsėdi su vaikais ir važiuoja. Vėl 100% eurų iki Klaipėdos gali nuvaryti. Nu, už dva, ne, už 20 eurų. Nu. Už 2 eurų, be problemų. Pažalsta. Pažalsta. Tai žodžiu. Tai žodžiu, o kaip jį pats gali pasijungti prie elektros lizdo? Ne, atvažiuoja Hebra, viską to padaro, bet jo, pavyzdžiui, pasijungi prie elektros lizdo ir jisai turi dar, reiškia, prie skydinės tokią smart dėžutę, kuri skirsto tavo elektrą. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu ten tavo mašina kraunasi ir ten namuose prijungi per daug prietaisų, žinai, sakykime, didelė perkrova, tai jisai nepadarys, kad tavo namai išsijungtų, šitdaunintusi. Jisai šitą primažina, nes Šiaip namuose užtenka galios, sakė, kad primažinam pas mane nebent jeigu pirti. Krauno mašiną ir pirti jungs. Yeah. O tada elektrinė pirtis. Elektrinė pirtis. Nelauž. Nedegini, ne, tada visi nieko. Sen, dokumentus uždeginti tikrai. Mokytas ir sutartis. Juoda, darbo partija. Juoda buhalterija. Valinsko partijos. Žodžiu, ir gali užlokinti. Labai, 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 labai geras dalykas. Tai dabar šis nebūna jokios parkės. Nes namie reikia turėti, nes mieste dabar Vilniuje, tai nerasi jau laiko. Nerausi kur pakraut, ilgai užtrunka, parkės prasideda, ten jėvas, žinai, tėtis sako, aš tai nepirčiau elektrinės mašinos, nes tipo nepatogu čia, aš čia kažkur norėjau pasikrauti, tai 4 valandas laukiu. Nereikia. Jo, apjuodink uošvį. Sakau, kad... Pasakai, kas dar nepatinka. Nuomonė. Uošvį, kad dar nepatinka. Kas dar uošvį nepatinka. Dar jisai sakė... Ką apie tai visi galvo. Bet jeigu namuose tu turi, apie jis pasikrauni sen ir viskas, rami galva, tai... Žodžiu, kad papasakojo mane, kad valdomas yra per online, kad viskas labai paprasta daryti per appsus, gali papildomai nusistatyti, matai tarifą tiksliai, matai už kiek pasikrauna ir jeigu namas turi savo jėgainį arba saulės energiją kažkokią, tai valbokso kroviklis gali tiesiogiai pasimti, tai teoriškai nemokamai važinės iš jūsų. Ja, laidą pajungiai, laidimas B pajungiai ir viskas. Tai va. Na, saibis, dėkui mūsų naujam remėjai, smagu, kad jo. Naujų remėjai, tai šitas kad dar kažkas tiki mūsų projektų. Be ekranėlių yra, jo, kažkas vis dar tiki. Paskutiniai, kurie tikia mūsų projektą. Kad mus dar žiūrės kažkas. Tai pas mūsų tamuose dar su ekranėliu yra, tai tu ir čia gali dar valdyti papildomai. Mandras gudrus gali užakinti, ten keli žmonės, tarifai. Tarp kitko, jeigu nori, gali nustatyti, kad, sakykime, kaimynai pasikrautų. Jisai atėjo, tipo, įsiveda savo kortelę, nes ar nemokės. Jisai įsiveda savo kortelę. Ir iš jo kortelės nuskaičiuos už tiek, kiek jisai pasikraus. Dabar jau sąžininkai. Dabar sąžininkai. Gerai, zaibis. Gali dar biznį daryti. Važiuojam toliau. Davai. Sveiki sugrįžę į šou. Sveiki sugrįžę vėl tie patiečiai. Vėl tie patiečiai. Taip pat keistai tai skamba kažkiek. Gal tie patiečiai? Jo. Taip ir neradom. Apijos kažkas. Neradom žodžio. Galvom žiūrkį galėtų būti. Žiūrkį, blema, nelabai gražiai. Jo. Va tas ir yra. Bet nori, kad prie tavęs mieste prieitų kepanas ir skaitų. Aš ištikimiausiai žiūrkį tavo.
Aš visi žiūri. Aš norėčiau. Aš norėčiau. Gerai skamba. Bet aš nežinau, ar mūsų fanai turi ant tiek pasitikėjimo savim savi žiūrkis. Ką, aš kūra, žiūrkis, blė? Vat būtent, tokių daug aš būtų. Aš šiandien specialiai susilaižiau plaukus atgal dėl jūsų auditorijos, kad bambiški bachūras būti. Aš susilauginau pizdavis. Aš susidėjau džemperį. Jo, ar tai yra, ką... Žiūri, daug pritikų. Tai yra, ką bachūrai daro plaukus. Jo susilaižo plaukus. Ką bachūrai daro. Aš jį pasileisiu, aš kai tik tokį ilgus plaukus. Ilgus plaukus. Burkai, velniai, va tikrai. Aš jaučiu patarakai, jeigu tavo ketvirtos klasės fotkai įskeltumėm, tu lygiai taip pat atrodo. Tavo leidus buvo susiformavęs ir plaukai jau irgi buvo. Gali tai būti? Tik barstyti atsirado. Bet aš turiu amžinystės eliksyrą. Aš Peteris Penas esu. Žmonės turbūt neįsivaizduoja, kiek man metų yra. Man 2-7. Man 2-7 yra. Aš galiu paslapti išduoti, kaip reikia padaryti, kad turėtum tokį... Tau tikrai 2-7? Aš tau 2-3 būčiau duovęs. Nu tai va, man dar energetinį neparduoda dažnai. Tai paslaptis yra, visada mėgokit labai šaltam kambarį. Buvo šaltesniam, 9 aukštę kampę. Po balkonų. Karista, blėt. Žemyn galvą, blėt. Morgė. Kiek pasiai kambarį laipsnių? 16 yra koksai. A ne? 16, jo. Ir tada kraujo cirkuliacija sulėtėjo ir tu lėčiau sensti. O tu skuoteris esi? Kokia tu hatu čia gyveni? Jūs net nesau. Aš gyvenu. Be stiklo, blėt. Pasikip Egipte, yra tik sienas ir stiklų. Žiemą telefoną užmetam. Dėl to 9 aukštį gyvenu, kad smėlė Pataraka tokį chatą, kur samošką galėtų tyrinėti, žinai, kur tiesa tas apleistas vietas. Nu, ko, žyvėjom kažkokį apleistų gomėkų. Turi tris kiepus pasidaryti, kad blėt pas Pataraką daitų vieštų. Jis manęs dierčių rekordus ateina daryti chatą. Kur čia pasigalėtų tie, blėt, viskie vlogeriai, influenceriai, galėtų vlogą daryti 24 valandos apleistoj psichiatrinį ligoninį. Antanas bando išgyventi šalčio kambarį. Jo, čia guli. Jaučiu pas tai vyrai, du žmonės maleriai susirgė. Iš tavo chato. Pas yra tokių lygų, kur tik, iš vis tik Afrikoje, pietų Amerikoje, blėt. Geltonasis drugys. Jo. Tiesiog šiki, blėt, vienalais. Jo. Tada, kita paslaptis yra nerodyti emocijų. Kuo mažiau emocijų rodyti. Čia mergos lietuvos labai šiandien. Jo, mergos jau mokė šitą. Todėl jaunas tokias būna, bet tada raukšlių nesisenda. Va taip va, juokis. Vakar turėjau renginį, pristatinėjau ukrainiečių naujo kelionio agentūrą Lietuvoj. Ir ten visą dieną vyko tokie workshopai, pasakojo istorijas ir panašiai. Ir reikėjo ten tokius išklausyti lipdukus surinkti ir pabaigoj dovanoja prizus. Raudoni vokeliai paduodė, žinai, ten pirmą, antrą, trečią vietą, ką Hūtas sužaidė, ištraukė moteris senę ir atidarinėjo. Aš klausiu, nu tai ką jūs laimėjot? Ir jinai tą vokelį darė. 7 dienas, šermalšeikė. Šermalšeikė. Senė, Egiptas, Egipto gyventas, all inclusive. O lietuviškai viskas vyko? Jo, viskas vyko lietuviškai arba angliškai, žinai. Aš taip nesupratau, galvo gal viešbutis, blogas gal viešbutis. Ok, kita moteris vėl ištraukė. Piest ten 7 dienas, irgi kažkoks kurortas, žinai. Orgadai. Nu, ar džiaugitės? Lietuviai, mes apie šitą... Ne, to jau tik tai. Trečia, žinai, galvo, blėt, kažkaip, nu, tipo, gal čia lievi viešbūdžiai. Trečia ištraukė vokelį irgi 5 dienas kažkaip kurortinė viešbūdė ir džiaugytės. Galėtų būti ir geriau. Blėt, sakau, kas galėtų būti geriau? Sakau, aš kai dirbau 10 metų radijoje, sakau, mes dovanodavom, blėt, podelį. Jo, jai, jo, ir kur, tipo, tu turi vieną mėnesį sekt, blėt, klausyt radiją, kad kažkas įvyks su pipsės, tada tu turi paskambinti, tada tu patenki į finalą, tada finalas vyksta kokį nors sekmadienį 7 vakarą ir nedalyvau jau išrinkęs. Turi jau viskas, dėl paduko, o aš sekmadienį. Ir iš 10 finalistų, blėt, išrinki vieną, kuris laimi lipduką. Ir jis sakė, yeah! Zipo lipduką. Turi dvi savaitės biletėnį iš darbo pasimti, kad galėtų žaisti. Grinai. Dėl paduką. Ir dabar jos atėjo, pasėdėjo, pavalgė, pagėrė. Aš suprantu, kad moteris yra, tipo, žinai, kelionio agentūrose, gal 2 kartus tam viešbūti buvo, gal nai ten keliavos, gal neturi... Taip, ten dovanas dalinasi vieni kitiem, tipo, darbuotojai. Ar... Ten atėjo, žinai, tie, kas pardavinėja kelionės, kelionių pardavėjai ir Turkijos viešbučiai šiuo metu buvo. Ten, žinai, Turkijos, Egipto ir Graikijos pristatinėjom ten šalis dar papildomai, bet buvo, man atrodo, Turkijos viešbučiai. Ir tų viešbučių atstovai, turkai, žinai, dovanoja tos, už tai, kad išklausė, ten burtų keliu, dovanoja tos viešbučius. Savaitę pabūt viešbučių.
Tai all inclusive? All inclusive, tau tik bilietą reikia. Nice. Lėktuvą? Blet, vat. Nu, čia žiaurus, žiaurus. Čia kosmos. Taip. Ir ten, o jos reaguoja taip. Išpizdėjusios, kūro. Tai aš sakau, bet aš kur, nu, tipo, žiūrėk, gerai, aš save, nu, aš, nu, buvau irgi ir Turkijoje ten, ar, pavyzdžiui, ten, žinai, ir dar kažkur, tai, bet, blėt, nu, savaitę gauti atostogų, zeba, išniek, nu, tipo, pabūk, vienas, kažkur. A, tai gerai, o datą aš pati galiu pasirinkti, ar duosit jūs man. Žinai, kur tokia polimas, bet, gerai, o tai datą aš pasirinksiu, ar nesuprantu. O tai būtinai šitą viešbutį, ar galiu iš jų kažko ten susikeisti iš regiono? Gal aš galiu kitą pasimt 5 dienom. O gal yra ne sea view kambarys, o yra gal beach view? Ten lietuviai rodo emocijas dviem atvejais, kai kaši žiūri ir kai jie daugmaž supranta. Kai supranta, kad kašis va maždaug vat reikia. Ir tai dar mūsų, jeigu mes galvojam, čia, blėt, nu, tipo Žalgirio arena, tai čia pizda jau nėra lygių pasaulį. Blėt, Belgradas, visi tie Kroatijos, Serbijos, blėt, Graikijos, va, va, ten biškiai, ten daugiau, blėt, ten visa arena kaip ultras yra. Nenori šia, blėt, numenkinti, žinai, Žalgirio fanų, bet tiesiog mūsų mentalitetas yra toks, kur, blėt, lošia dabar jo Panevėžys, blėt, vėl turi gerą komandą, ateina mažiausiai fanų, blėt, visoje Lietuvoje. Iš visų LKL komandų, tik tai Alitui atėjo mažiau žmonių pažiūrėti. Kaip, nu, vat, būtent. Nu, blėt, kas yra, kas dar antradienį vyksta geriau Panevėžy, negu ateit pažiūrėt, kaip lošia prieš... Kas antradienį geriau vyksta Panevėžy, negu kašė? Vienintelis. BMW fanų mits. Jo, jo, ten daugiau. Na. Nes nemokamas. Jo, jo. Aš atsimenu, klubas būdavo Panevėžy, vienintelis klubas, kurį varytų grotų. Nieks neateina. Nieks. Nu, tipo, atin 5 mergos, tipo, barmenos draugas, tipo. Kolektyvs, tiesiog. Dabar lošo. Sako, namuose geria jie. Jam daugiau namuose gerti ir pritėlį kažėt, blėt. Tai sen, Panevėžy, pusė nepraeina, tarkim, nori iš šotą varyt kažkokį vakare, šotai, ar ne? Pusė nepraleidžia, nes išprieina, ateina pripisė jau iš karto. Prasme, ateini į barą, į klubą, blė, tarkim, šnekėti su žmonėm, jau gatovas, blė. Aš nesu, man atrodo, Panevėžy, eis nekominti klubą. Mes jis tada komins. Jo, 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 blė, dabar susikau. Tu tavęs tesi varas. Ai, susikupim, blė, visi. Jo, jo, nekalbu. Davai, visi. Aš žinai, kai mes... Žiūrėk į žemę, į laiką. Mes tiek pripizdom, žiauri, tokie, gerai, blė, pizda. Davai, susikupiam, davai. Tu jau čia myli tas, kur bandydam apsimės, kad negirds ant daug šneikiant. Jo. Ir man... Ne, kas gir, kad jis negirds. Buvom su draugėliu labai šarbi. Apsauginiai. Grįžom, blėt, durs, blėt, švarbi. Ne, aš tiek per daug draugiškas būna, aš tiek reinu prie apsauginio. Kaip sekasi? Kaip draugėlis. Ir neklaustum niekad. Jo, neklaustum. Nes girtas pamiršti, kaip blaivus turi elgtis. Žinai? Ir girtam atrodo, kad tu blaivus sakė, taip elgtumės. Arba kartais, taip, ateins Sveiki, sveiki, žiūrėjama, mūšės neseniai. Dėmės nukrypti, sakai, aš nežinau, ką padaryti. Bet praleisdavo. Mes teatre pasirodėm Panevėžy nesenai ir ten, žinai, tokia inteligentiška vieta yra, ten teatro aktoriai pasirodė. Saulės teatras. Nežinau, kaip ten, koks ten buvo. Menas teatras. Ja, ten mūsų realiai net nenori, nes mes keikiamės. Ten jis realiai mūsų net nenori. Ir atvarėm ir Emilijų rašo draugeliai. Gal praleis su biškį išgerti. Ir sakau, ne. Jis sako, bėlėt, bernai, davai, nepjauk. Davai, ne, nelikia. Ai, ne, žinai, kaip pala, saka, paskambina man draugelis, komins, visi sako, žemylia, kad tas tavo šūdus prasidės? Sakau, čitoj, sako, už pusę valandos, žie, saka, bernai, biškį atsineš, atsigerit, gerai. Sako, davai, pakentėkit biškį. Ir jis toksai girdžiu, šnapuoja mikrofoną. Ne, sako, bet žinai, kaip pakentėt sunku. Ir žinai, kad tu pasakai jam negalima, tai nereiškia, kad jisai nesineš. Tai reiškia, jo galvo yra, reik paslėpti tiesiog į koinę kažkur dėti. Aš pato, man tėvas dar atvarė pažiūrėti ir aš jau tiesiog pro tą publiką žiūri, man jie prasėti, blėt, žiūri. Džimbimas, karbonkė, pridėta. Opa! Blėt, jo, yra panevežytas toksai iš kartos į kartą eina. Žinai, kur, nes vis tiek
Seni, mes neatsiminsim vakaro dėl to, kad tavo bairiai buvo geri. Jo, mes atsiminsim vakarą, nes prasinešėm džimbimą. Žinai, va čia yra key pointas. Va čia yra questas, vinis, blėt. Questas, prasinešk džimbimą bonkę. Jo, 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 bet įdomu, įdomiau, taip daug žiūrėti. Aš tai suprantu, nes, pavyzdžiui, man pats geriausiai, aš kokį labiausiai filmo žiūrėjimą atsimenu, kai garse padarė naktinius žiūrėjimus ir tris filmai šeilės, Ir taip ateina mažoji salytai, nes, žinai, ten, kai jau garsi pabaiga buvo, tai jie visokių idėjų pradėjo galvoti. Ir kai kurių gerų buvo. Pavyzdžiui, kinas, trys komedijas, visas apie seksą, ten prasideda 8 vakarą, baigia antrą nakties, galit valgyti ir gerti, nešti, ką norit. Eikam. Ir, blėt, senė, atėjo maža salytė, atsinešiau žalių devynerį, blėt, valgyti. Raudonų devynerių. Ir jokių, ir žinai, kas taip, blėt, kaip... Kaip Afrikoje gyvūnai prie vieną telikį. Žinai, šiaip natūralioje aplinkoje visi priešai. Jo, bet prie vieną ateina pagerti. Visi kažkokie. Visi, blėt, taisyklės pasikeitė. Ir jau šitam tetrė. Kol geri už galvos, negalima kreipti. Jo, jo, visi sąžiniai, gražiai išbuvo, blėt. Nu, Eilė užleidžia. Jo, dar ir buvo ir tų marozų, bet jie, blėt, kultūringai elgiasi, pripisa, žinai, ir tie jie keliai buvo tokie, kur, blėt, Vieki, tačiau pasakai, kad varėjai filmą šiandien, bet čia skamu kaip koks gerim sodybui, blėt, ampanas maždynis daro. Taip, blėt, privaro, sen, išsivaizduoji, paneveži, kaip yra smagu sutikti naują žmogų, nematytą. Nes, blėt, nu varėjai klub, tą mačiau, tas draugelis kabino, tas, ir tu ateini, sėdi salį, tarkim, 60 žmonių, trim bičių, 20 panų, ir, blėt, Kokias 10 nematytų panų. Pizda, ta, blėt, povo, uodega, va taip, visi, blėt, su povo. Kam dvi mane, kam dvi. Ir nenori, visi, nori kuo geriau, žinai, nenori gėdos prisidaryti, nes panas, blėt, žiūri. Katleris su treningais aksuomenys. Bet dėjimą jungia savo jo bairis kalbą. Senis žiauri zaibys, blėt, girtam žiūrėt filmus ir dar tokioj mažoj grupiai komentuoti, pažvengt, blėt. Aš atsimenu, palangoji Montvido koncertą. Jeva, aš noriu Montvido koncertą, būtinai, su kažko dar einam, žinai, ir vyko Kurhauze. Ir mes užeinam į Kurhauzą, tai aišku, einam į koncą, aš užeinu, sako, kur baras? Čia sako, nėra baro. Ne, Ne, palauk, aš taip nežaidžiu. Aš šitą koncertą taip žiūrėti negalėsiu. Ir aš sėdėjau ramiai, ir į meką tenai, priešas grįžau, viską pasėjau, ką man reikia, gražiu tik Montas, labas vakaras, aš... Labas vakar. Tau vyno. Mes kai... Vėliau kojam kojas, viskas. Tada gali žiūrėti koncert. Tai mes Slovakiją, kai rankinį žiūrėjom čia per visą tą COVID-ą, ten jokio absoliučiai nieko negalėjai turėti arenai. Turėjai sėdėti ten kas antrą eilę, dar su respiratoriais. Ir kažkaip, nu, blėt, kai tu važiuoji į kitą šalį, žiūrėti sporto turnyrą, nu vis tiek nori gerti, žinai, vis daugas nuo savo antrų pusių. Pabėgė, ir kaip čia kokį žodį reiktų pavartoti. Ekskursija, jo. Ir taip ateini rankinę žiūrėti, negali gerti. Ok, supratau. Baigėsi pertrauką, visi, blėt, į magazą šalia. Buvo snygo, blėt, -4, sušalusiam rankom alukėm. Parduotuvį negali gerti, sinešmėgėlį, laukė, blėt, prie -4, dvi alaus per 10. Prišalus, blėt, salvas ranka. Susivartai, atgal, ne. Gerai, zaibys, blė, o, biš, pagalavim, koks čiots. jo, nu sen, atšylė, atlė. Koks tolkas eit iš namų į kažkokį renginį ir negert, blė. No. Aš... Tai sen, mes varėm, žinai, kur į Berlyną, į Fūlę su Norba, aš atsimenu, ir dėl to, kad tą dieną kažkaip prognozavo riaušės, nepardavinėjo alkoholinio laus. Ir mes ateinam į Fūlę, toks noris į... Gerai, kad mes darėjom Meisterį, aišku, prieš tai kelis. Atsidarėt. Įeinam, non-alcohol, tik tai alus. Vėlia, taip numušė nuotaiką, va taip. Ir all sako, why? You have small eyes. Because you have a small, have a small eyes. Is this a small motion or what? Gerai, pažiūrėjom tą biškį žaidimuką. Labai jis paprastas, nors, blėt, sudėtingas, bet paprastas. Šachmatų žaidimą išėjimą. Ne. Sudėtingesnis už durnių? Ne, greičiau paaiškinti. Mes dabar užduosim klausimą kažkuriam iš jūsų. Ir jūs turėsit sugalvot, ką jūs mastot. Nu, sugalvot atsakymą galvoj ir nesakyt. Ir mes likę trys spėliosim, ką tas kitus sugalvoja. Okay. Tai mes taip išsiaiškinsim, ką jūs apie mus galvojat ir kaip mes jūs matom. Okay. Pavyzdžiui, jeigu aš pasakau, tarkim, klausimus, kiek kainavo Rolkos Porsche'as?
Jis niekada nepasakys, kiek jis kainavo, nes tai nėra esmė. Jis pats esmė yra, esmė yra ta, ką tu galvoji, kiek jis kainavo. Ir mes darysim betus ant to, ką tu galvoji. Gerai? Gerai, pradedam pirmą tada nuo rolkos mėgstamiausia. Gerai, kiek Emilis galvoji, arba, me, o jo, būtų paim, kiek Emilį tau atrodo, rolkų uždirba 21 ir kiek aš uždirbu 21. Mes teisingų atsakymų nesakysim, čia tiesiog žaidžiam Kelintais uždirba tą praeitais šiais metais. Praeitais dabar, metais. Ši, dabar deklaruokam. Nesakyk, okay. nesakyk, susigalvok skaičius. Jo. Ir mes visi iki birželio dabar 12. Mes visi trys pėsim, ką tu galvoji. Iki gegužės mėnesio kiek. Yeah. Yeah. Kur tu sakė rola buvai, neseniai išvaris, ko pažaist, pala? Tenis. Maliorku, tenis. Tenis, maliorku, okay, svarbu. Nedaug ten. Ten 7 dienų laimėjo jisai. Kiek, tai... kiek tu kadlerio kartų iš Bolt ar Bolto sakais? Per dieną. Aš per, tu pagal tai skaičiu. Aš per mėnesį voltę apie 400 išleidžiu. Blet, jau viskas. Nebe labai lieka, kad... Gerai, supratom. Nu, jo. Jau, jau. Per metus, senė. Gerai, turi skaičią, ne? Turi skaičią. Gerai, ką patarakas galvoja, ką jisai sakys? Kiek rolkų uždirba? Katleris uždirba į metų... Bet turi sakyt, ką jisai sakys. Ai, nu... Mūsų tikslas yra atspėti, kuo arčiau jo nuomonę. Gerai. Pagau Emilį, jam įspūdingi pinigai yra viskas, kas virš 10 tūkstančių. Aš sakau, kurą. Ką tik atspėjai rolą skaičius, kiek galvojau. Ne, ne, daug, daug. Aš taip ir galvojau, kad šitai bus, ble. Kaveris, jo galvoj, jo nesveiki pinigai, kur tu viską gali Lietuvoje daryti, viską. 24 tūkstančiai. Šiuo 2 per mėnesį. O rolka, manau, kad jo mintyse yra jau magnatas, jau aukščiau tai. Jo, 36 tūkstančiai. Gerai, tarkai, ką rolka tu spėjai. Blet, aš žinok, būsiu sąžiningas, aš manau, kad jis galvoja, kad nuo 100 štukų turėtų būti. Mm-hmm. Turės tu? Jo, 100 uždirbti. O kiek aš galvoju, kad jisai galvoja, kad... Katleris, aštuom. Aštuom. Visi kažkaip galvoja, kad Emilis galvoja, kad tu daugiau uždirbti. Jo, nu tarkim. Aš ir taip galvoju, kad tu daugiau... Porą darbų daugiau papildomai darau. Ne, aš manau, kad Emilis kaip tik, blėt, į kitą pusę. Ir aš manau, kad jis galvoja, kad tu 300 štukų uždirbi per metus, kad aš uždirbu 120 štukų per metus. Kokias tavo tas... sumas yra? Jo, ką tu galvoji? Milijoną. Rolą, sakau, milijoną uždirbu. Siba milijoną neuždirbi? Bet arti. Jis su Porsche'is. Jis su Porsche'is važinėjai. Kaip gali milijoną neuždirbi? Porsche gali už 15 štukų per metus pasimti ten šiui. Daugiau. Kas mėnesi. Ne žalios spalvos, žinai. O Katleris sudirba kokius Rolls milijoną, tai Katleris kokius... Tu dabar galvoji naujus sumas. Ne, aš buvau sugalvojęs. Nes negali keisti. Ne, aš nekičiau. Aš žinojau, kad tipo... Žiūrėk, skirtumas yra toks, kad rolas už tave, pas mane buvo skaičiai, tipo, kad rolas 6-0, o rolas 6-0 milijonas, o Katleris 8% mažiau negu rolas. 8% mažiau, tai 200 štukų. Atspėjo, jo atspėjo. Sako, nesakysim, jo atspėjo. Aš tiek galvoju. Jisai tiek galvoju, na gerai. Ne, rolas, tai aš galvoju, kad... Aš tik žinau jo operacijos. Gerai, dabar patarakai klausimą. Kaip tu galvoji? Kas geriausio ralinį daro moteriai iš mūsų trijų? Stonkus, Rolkas ir aš. Tai gerai, Remilį jungi. Pajungiam jos abudą? Gerai, gerai. Ne. Man jis gal nereikia. Ne, ne, tu tiesiog spėsi, ką patraks. Aš spėsiu, ką patraks galvoja. Gerai, gerai, sugalvok. Rokelį tu irgi turi dalyvauti. Stonkus, Rolkas ir Katleris. Jo, iš mūsų trijų, kas geriausiai daro kunilingą? Kai nori, kai nepavargis ir neverdžia. Ir kai pradžiai draugai. Kai reikia. Kai pradžiai draugai. Ir kai permetin. Ir kai galvos permetin. Koja man dar nelaimė. Lažyga ba šaiba pys. Grinding dar. Sugalvojai? Aš jau sugalvojau, jo. Na. Gerai. Tai tik vieną turėjai sugalvoti vardą, pavardę, realiai. Gerai. Ką tu galvoji, kad jisai sugalvoja, kad geriausiai? Kas geriausiai? Jo. Aš galvoju, kad Stonks galvoja. Stonks galvoja. Čia ir Stonks yra? Jo. Ne, taip, aš Rolka ir Stonks. Ai, nėra. Vėl tie patys. Kokia nevyni. Stonks. Gerai, pajunkė, Emilį. Emilį, pajunkė. Įdomu, pajunkė. Iš mūsų keturių tada. Stonks, Rolka, aš ir Emilį. Pagalvok, vėl geriausias ralis. Galvoji? Ne, aš jau pagalvojau viskas.
Kai aš galvoju, kad vis tiek galvoju, kad Stongs geriausiai. Stongs geriausiai. Dažinta formulė pajungi. Gerai. Saky. Ne, pala, pala, tai mums dar, mes dar turim. Gerai, taip pala, tu jau sakėjai. Stonkus. Aš galvoju, kad galvoju, kad Stonkus geriausiai, o aš jaučiu blogiausiai, nes aš turiu bairį, kad chujovai šą daru. Man atrodo, tu dar turi tas panetikas, kurį vapšė negalim matyti. Oi, ne, aš laižau pilnai. Aš gaidys. Aš gaidys. Daug žudėjus. Žinai, kaip tai panevežiu, gali mėgti taip. Ir blėt, taip apie savišką. Jo, jo, jo. Gerai, aš manau, kad jisai galvoja, kad Stonkus tikrai. Ne. Delikačiausiai, nes jisai... Ne. Aš manau, kad galvoju, kad Stonkus blogiausiai dar. Tada tu, ir tada aš. Aš paskutiniai vietai, manau. Gerai, gali sakyti. Bala, aš dar nepasakau. Nu. Aš sakau, tu galvoji, kad Stonkus blogiausiai daro, kad aš geriausiai darau. O, tas snapu savo. Aš dar nosim. Panusimerkė, nes... Tu ten, blėt. Nesupranti, tavo nosis tokia didelė, tavo pan gali užsimerkti ir galvoti, kad jie rūksna. Ne, paslaptis yra viską apžiuoti. Ir viską apžioji, visą dėžį apžioji. Supranti, ką Kadleris pizda, Kadleris. Dėžę valgyti kaip kalieną. Ne, Kadleris pizda kaip ramena valgyti. Dviem dar pirštis. Gerai. Gali sakyti, pirmoji vietai Kadleris. Taip, blė. Nes jisai daug šnekia apie savo makaroninį bybį. Dėl to turi gerai pinti. Taip tu kompensuosi kitaip. Taip, taip, taip. Antroji vietoj yra Stonkus, nes jis yra impersonacijų meistras, jis kaip tą X-menę gali shift-shiftinti. Jis gali pakeisti, ką nori būti ir atlyg darbą, įsijausti vaidmenį. Okay, pagalvau šitą. Trečioji rolas, aš manau, pas jį viskas yra balansas, jis viską maždaug ant balanso gerai. Aš mano rolas laižo tik tada, jeigu jam pačilpi. Jis Jei grėmiai prašo. Jisai niekad neservuoja, jisai priminėjai servo. Ne, aš tavas kis, ne, man reikia, kad aš pasikurčiau, man reikia. Reikia, kad pakutėm tokie užsibėjo. Ir paskutinis Emilis, aš jaučiu tiesiog greužio ten. Ne, bet aš jau gerai darau, aš dabar išmokau. Gerai darai. Aš jau išmokau. Iš kur išmokai? YouTube išėjau. O dar su dviem pirštais. Jo, aš dabar pradėjau ir pirštus inginėti paskutinį metą. Būtinai. Kiek tu laikas savo moterim? Metai jau bus, man atrodo, neužilga, ar jau yra likti. Kur vėsias? Pavalgyti. Kur vėsias savo paną, nežinau, tiesiog man nustatė dieną, sako, šitą dieną, sako, tu, man atrodo, šeštą likti birželio, ar aštuntą birželio. Sako, šitą dieną, sako, va, tu su mumis rezervuoji, sako, kažką darysi, maždai nežinau ką. Lipsite Gedimino pilį, jaučiu. Už vakar su panu lipau Gedimino pilį. Pasifotkit, nebuvo niekad lipus. Pirmą kartą gyvenime? Pirmą kartą gyvenime užkopėme Gedimino pilį, parodžiau Vilnių. Tavo pana tokia kaip tu, jis kurai jis gyveno vis niekai. Antra, laikyk tai jam. Atrodo fit, bet blėt, 100 metrų nenubėgai. Žinai, jūs pavargstat su savo pana kartu būti, tai jūs sako, okei, davai, varam, tu darykis ten savo dalykus, eik miestą ar savo. Ir jūs Lidlę susitinkat, blėt, kontakties, faršą ieškat. Kur jum reikia kažkiek kelionių savo žmonom padovanot per metus. Aš turiu surengti. Galiu nupirkti tiesiog ir viskas laimingai. Ir yra... bet žiūrėk, jeigu tu 8 metus būsi tikrai... Žodžiu, aš taip, surelį, aš tavo patarimą pasakysiu. Neišlepim. Nepirkti. Reikia kartelis kiek. Dėjai surelį nepirkti. Dabar pajungiam rakelį, blėt. Ką? Gerai, rakelį. Tu turėsi sugalvot, kuris iš mūsų 5, mes 4 ir Stonkus, daugiausiai tautybių moterų išpeisę esam. Skirtingų tautybių. Rakel. Ir turėsi pagrįsti. Davai. Turi mikrofoną. Pakvysi mes? Aš tave garsin. Kas čia yra tokia visi, ar tik tais jūs? Penkiesi. Mes 5. Ir mes 4. Ir mes turim dabar, tu Rakel pagalvok, kuris iš mūsų daugiausiai skirtingų tautybių moterų pamilėję esam. Taip reiktų sakyti. Ir mes dabar spėsim visi, ką Rakelis galvoja. Gerai. Ką Rakelis laiko Don Juaną iš mūsų labiausiai, didžiausiai. Nu, mes, biškiai, gal nesąžinkai, mes head startą turim aštuonį. Jo, jis patikės. Jo. Jis daugiau kartų stiflis irgi. Jis vokietijai sėdėjai. Tai ten ir su Albanu galėjai pysti. Jis išvėjo. Ir su vokiečiu. Aš kūra, rumūna. Vyrai skaita. Žinai ką, vyrai skaita. Taip, bičiui, primesim vyrus irgi. Ir tau irgi. Jeigu, nu. Primenu, mums sakyti nereikės. Bet siūlė? Nieko. Ne. Nebuvo. Nieko nesūrė. Kiek tu sėdėjai laiko? 7 mėnesių.
Blešė. Kas mėnesius? Kiek mėnesių? O... Tai niekas nesiūlo. Be, pas mus buvo vienas gėjus. Pas mus buvo vienas gėjus. Jis būdavo... Jis buvo vokietis. No. Jis buvo vokietis, buvo porą kartų, kad siūlydavas ten, tipo, bet ne man tokiem kietiem jau. Tipo, a, vierchum. Bet nelabai kas, nu, nenorėdavo būti. Ten įsivaizduok, sėdi tarp 400 vyrų į Emilis pisa, kuris, tipo, 400, žinai, vis, blė, tokia. Bet tatuškė, blė, čia ant veido, ant ližuvio tatuškė. Tie baikeriai, žinai, kad šiokiai visu labiausiai beta patinas, kur albanai jį ten pusryčių. Ne, bet atsimink, aš ten taip netrodžiu, kaip dabar. Aš buvau po pirmą numerio, daug stambesnis, skutės visas plikai tai, su treningais. Aš visai kitaip atrodžiu negu dabar. Tai žodžiu, tie, kurie su tavim sėdėjo, verktų dabar pamatyti, kaip tu atrodai. Blėt. Kas tam nutiko? Dize, švul. Švul, basta. Dize, Emil. Emil. Was machst du denn da? Was ist das? Du bist verrückt oder was, blä? Was passiert? Hurasund, eine Schwul. Spam, Karl. Raus, Emil, raus. Aš manau, Rakelis galvoja, kad Rolka daugiausiai, nes jis klausė mūsų visus podcastus, žino, kad tu gyvenai, blėt, Anglijai studijavai, gyvenai. Tai Ispanijai, blėt, liktai, kur tu dar gyvenai? Anglija. Tik tai Anglija, ne? Gerai, bet buvo. Ten daug Erasmus yra. Peterbori. Jo, Erasmus nebuvo niekur. Labai daug ten yra. Jo, aš manau, kad Rakelis galvoja, kad Rolka pisa daugiausiai tautybės. Man atrodo, mes visi taip galvojam. Nėra, kad taip visi. Nu, pažiūrėsim, jo, pažiūrėsim. Gal čia per lengvus klausimus. Tad. Ką tu galvoji, ką Rakelis galvoja? Nu jo, aš manau, kad jis taip galvoja. Kad tu, ne? Nepasikuklinti. Turėtų būti. Jo. Nepasikuklinsiu, nes nu, nemeluosiu. Nes nėra konkurencijos. Nes kaip mes kalbėjau, kad jūs rajone bandot mergas nukabinti. Aš galvau, ką aš to metu veikau. Aš panevežėtas jaučiu nesupeisis. Kur tai pasvalį važiuodavai? Mirdūkį ir rakygalą. Klausyk, aš taip sudėliausiu. Vieną iš pytas kabinų ir tai net nesugebėjau pakabinti. Bus Rolka, tada Katleris, Stonkus, Emilis. Pasaulio matys. Gali būti ir patarakas. Pasaulio matys. Taip. Aš work and travel esu buvęs, tiek pasakysiu. Work and travel esu buvęs? Jo, work and travel, jo. Gerai, tada patarakas. Tris mėnesius. Oi, ne. Jis irgi buvo work. Jis buvo kaip ten work and illegal. Aš pradėsiu vardinti, man atrodo, jis nustapsi. Davai, vėliau. Gerai, ką... Ai, jūs dar spėk. Sakykit. Ką jis galvoja. Kad Rokelis ką galvoja, sakyk patarakas. Gerai. Blemba, jaučiu, kad vėlgi. Palauk, tu Tailandė buvai Katlė. Bet tai čia vien. Nu, čia jau dvigubai daugiau už kai kurios. Tai, Rolas, Katleris, Stonkus, Emilis, aš. A, ką Emilis? Aš galvoju, kad Rokelis galvoja, kad Rolas daugiausiai yra išpysęs, tada Stonkus, tada Katleris, tada aš ir tada Pataraks. Gerai, Rokel, savo penketą pavardink. Rolandą. Pirmoje vietoj, jo. O, Rakelis apie Lioha. Mane. Na, kai maladės, Rakel. Upytės. Kur Ogėdas nepadarė prieš Lietuvą. Upytės Velnius. Jo. Stonkų padėlės. Stonkų žmoną turėjo belekiek. Ne, jo. O iki žmonos jis buvo aktoriukas, toksai, blėt, kurį nieks vis nenorėjo. Jo, ketvirtoj Stonkus, ane? Man ten, aš irgi o kiek galvoju, kiek tų tybių patarakas ir vieną ar su daugiau? Plauk, o mitologinės būtybės skaitos, nes aš trolį išpysęs esu. Jo. Gerai, kokią galvoji antrą tautybę merginos, kuriai jis permėgoja? Baltarusė. Amerikietė. Jo. O kur tu buvai? Jo, buvai amerikietė. Amerikietė ir lietuvė. Lietuvė dar esu. Patrakas maisto, patrakas tiek panų pysi skirtingų, kiek ir maisto ragavis. Lietuviškas ir McDonald's. Cepelin ir McDonald's. Viskas, blė. Geras. Tai ką, gerai. Zaibys, padarėme pertraukėlę, dar gal pratesim šitą žaidimuką, visai smagus. Gerai, smagu. Davai, visi sugalvojam per pertrauką po vieną klausimą. Okay. Ir turim sugalvot, kuris turi atsakyti. Okay. Mūsų senas geras ir ištikimas draugas yra Kava 96 LT, mes netgi turim modelius. Aš labai daug rašiau jam laiškų, kodėl ne Kava 9, blėt. Kodėl... Norėtum. Taigi būtų populiariausia kava. Sakytum, seksualiausia kava Lietuvoje. Seksualia, o dabar 96 pasirodo, 96, nes jie 96 laipsnių temperatūrai raustinta. Taip, seniai.
kaip paprasta. Bet, kaip čia, užtenka vieno nesargaus judesio, ar gali tapti šiam užtekti 9 arba 9-4, kas irgi nieko neduoda gero. Klausykit, tai jūs jau tikrai žinot, mes pasakojam apie kavą, kur yra iš Peru, Brazilijos, Kolumbijos, espresso. Nauja kava. Iš coffee, new coffee. Iš Etiopijos regiono. Taip, ponas. Tai yra ta pati arabikos kava, iš skirtingų regionų, dėl to turi biški skirtingą tokį nataikytę, gali būti. Greitį. Jeigu nuo šitos norisi šokt ir dainuot. Šokt ir dainuot. Braziliška noris apsirengti kaip nors su plunksnam. Taip, nuo Peru. Šitos noris pakalnus, pakalnus laipėt. Tai nuo etiopiškos kavos norėsis jums domėti šokinėti vietai, va taip pat. Istoriją. Jo, masai šokišo. Ir ilgint kaklą. Jo, Etiopija. Kodėl Etiopija? Ar jūs žinote, žiūrovai, kad būtent kava ir buvo atrasta Etiopijos plynaukštai? Mes turim Etiopijai kaip tu gražiai pasakai, plynaukštai. Jo, mes turim padėkoti Etiopijai, kad mes iš vis kavą turim. Jeigu ne etiopai, mes dabar gertumėm blėt pieną su cukrum, kai norėtumėm. Arbatą gertumėm. Vis dar žalą kažkokį, neskanę. Lapų primestą, lapų į vandenį primestą ir 3 eurai kaviniai. Kosmos. 3 eurai, lapelį, metą. Gerai, išpiliu aš tą vandenį, ką su lapais daryti? Žinia, be panaudos. Va, kava, va čia yra gėrimas, va čia yra žmonių gėrimas. Ir ryte tinka, ir per pietus, ir prieš seksą, ir prieš miegas. Jo, ir po seksą. Jo, ir po seksą. Ir naktį, kur važiuoja. Žodžiu, tai jie rekomenduoja skaniai teisingai paskurdintas pupeles. Svetainėje jų galima surasti dabar su ypatingom nuolaidom ir aš tiesiog noriu pasakyti, kad kiekvienas pagal savo skonį labai mėgsta kavas, tai vienos yra rūkštesnės truputėlį ir skurdinimas būna stipresnis, kitos yra švelnesnės, kaip Peru kava, jinai nėra tokia rūkšti, bet skurdinimas yra lygiai toks pat stiprus ir skonis yra geras ir galingas. Tai kalbant apie nuolaidas, mes turim 2 nuolaidos kodus, kurie galioja net iki pat gegužės 31 dienos, tai visą likusį mėnesį. Nuolaidos kodas pirmas, Kolumbija 50, tai yra Kolumbija... Tik nesaky, kad 50% nuolaida. Kaip tu atspėjai? 50% nuolaida? Už pusę kainos. Eik, cena. Taip, bet dabar kitą pabandyk atspėti. Su nuolaidos kodu Etiopija 40. Etiopija 40, o su H Etiopija? Etiopija. Be H. Ai, va, parašyta. Gerai, žmonės mato. Etiopija. Tai 40, naujai kavai, jie... Va taip, jie ateina su nauja kava ir sako, mes ant tiek pasitikim šitą kavą, mes ją parduodam pusvelčiui ir jūs po to grįšit, kai jau kainuos pasodins, pilną kainą. Pasodins, senim, pasodins tikrai. Jo, jo, visi tada nes taps etiopiškos kavos mėgėjai ir tada birželį pirks, sakys, duimkit mano visus arba sakys, pinigus. Kada jie pagreičiau vėl pasvelti patys reklamuotus, kad būtų nuolaidos kodas. Arba pirksiu taip. Bet kokią kavą, tik duokit nuolaidas, sakys. Mums tinka ir taip. Gal jiem nelabai gerai, bet tada pas mus grįžt vėl. Ne, bet žiūrėk, jie parduos, tada sakys, va, biškį reikia braziliškai kavai nuoladėlį. Mes padėliosim. Viską galite įsigyti kava 96.lt svetainėje, 100% arabikos kava iš pripažintų kavos regionų, be jokių papildomų triukšmo ir nereikalingo detalių. Va, kava ir viskas. Bam, bam, bam. Bam. Jo, jokių ten atidaryti, nuplėšti, pilti. Kas yra tu galvoje momentai? Bėga, bėga, kurį tu... So amazing, so amazing. Šiandien Eurovizijai. O tai nuosinai šiandien? Jo, šiandien. Reikia žiūrėti, reikia žiūrėti. Už ką sirgsit? Aš jas apnavau šiandien, kaip sakiau, linkiu sėkmės finalę. Tai dar iki finalo tolis, kai tu būsi, būsi. Jau rolka tas balsas vedėjais. Na, na, ar mes turim superfinalo dalyvę? Žinai, išeis bus gerai, nei išeis nebus tragedijai. Pohoj, senkai. Kas už Lietuvą atstovauja? Lietuva Monika Liu. Žinai, Monika Liu. To nerūkai. Ukraina laimės vis tiek, italai bus antri. Tai va toks ir įdomu mums šiais metais. Jūs turit kažkokį gražų prisiminimą iš Eurovizijos žiūrėjimo? Nesižeis nekart. Nesižeis Eurovizijos? Labai senai, aš per nekart nežiūrėjau. Vokietijos keliai nerodė Eurovizijos. Ten rodė... Ten tas gėjus vokietis tikrai prašė, kad įjungtų Euroviziją. Man Eurovizija, davai! Tiesiog, blėt, davai! Tiesiog sėdžiu toj kamurkį užrakintis, girdžiu kažkas kolidarį, raktį barškai ir... Sukasi galvoje monetas.
Monetos. A, ble, Emilį. Aš nežinau, Monetos. Tai yra Kazinkės gimnus, ble. Žinai, kai jau ta daina bus nuvalkėta atsibodus ir Monika Iliu pasiūlis koks nors optibė. Jo. A, galit pakeisti sukasi galvoje Monetos? Jūs savo aparatiniai. Arba greičiau banderolė perdalis ir parduos. Su mėlyni šortas, su mėlyni šortas ir balta maikė su plaktuku kelma trankas. Su... Tai Eurovizija žiūrėsit ar ne šiandien? Žiūrėsit iš... Įdomesnių užsiemi. Mes komiką esam, mums reikia žiūrėti, kad žinote apie ką vyksta, kas vyksta pasaulyje, kaip sakė. Content. Jo. Content. Matai, Lietuvoj nėra tiek daug įvykių, tų kasmetinių, kurias galima žiūrėti ir po to per stand-up aptarinėti ar ten per podcastą. Nes tiek turi būti... Žiūri, žinai. Turi būti, jo, nes lietuviai jie neturi bendro kažkokio... Prasme, ką, nu gerai, kašis yra, ką mes žiūrim, bet ten ir kašio podcastai. Nu, ką tu pasakysi to, ką Eurobasket News ten nepasakysi, ar žinai, nu, tipo. Tada yra prezidento rinkimai kartą per keturis metus vyksta, kur galima apie taip Seimui. Vieną pašnekėti, bet ir taip, politika atkrenta, nes visi turi skirtingas pažiūras ir blėt visie. Tai realiai Eurovizija ir mamos apdovanojo. Auksiniai svogūnai. Aš ir tų dviejų laukiu labiausiai, nes žinau, kad daug žmonių žiūrės ir galima bus kažką apie tai pašnekėti. Ko jūs, pavyzdžiui, kas jų metuose atsitinka, kad o, va, apie šitą galėsiu kalbėti, nes mano fanai. Tavo gimtadienį? Gimtadienį šnekėti. O tu mane kvietėjai gimtadienį? Danis. Birželio 12. Let's sense, tai tu pradėjai draugauti prieš pat gimtadienį savo fana, ne? Toj bus metnės. Tai bus, buvo 4 dienos, kaip draugavot ir sakai, ką man padovanosi. Dėl to aš susiradai patikai. Ką tau padovanoja merga po 4 dienų draugystės? Su gimtadienį man aš dabar bandau prisiminti, ką man padovanoja. Ne. Jau buvo padovanotas. Lečiakim negerai. Avansą buvo gavę. Birželio 6 buvo padovanotas ir Emilis sako, gerai draugavim. Negerai, kad neprisimenu. Aš žinau, kad kažką davanoja, bet labai dabar žinau, kad negražu, kad neprisimenu, bet... O tu sakė, kad esi man pirmų moteris po to, kai sėdėjau kalėjim. Ne. Bet čia melagystė būtų. Aš nemelagys. Bet gal jai būtų patikę tai išgirsti. Nemanau, žinok. O, ne, buvo moteris, žinai, moteris, vyras, žinai, moteris. O tu geresni už vyrus. Jo. Blet, blūdžiobo dar geresni, blet, negu kur, tas gay pydaras. Negu tas bedantis gėjus. Negu visas kalėjimas. Negu Giunteris. Blet, šis Giunteris nebūtis. Esi Giunteris? Ne, bet vokiškas vardas. Pas mus Gintaras. Barmenas, blėt. Gintaras ir Gintaras tokia patėvė, blėt, tokia lieva patėvė vardas. Ginta. Geriau Gintaris būčiau vis tiek. Gerai, žaidžiam toliau? Aš sugalvojau vieną. Davai. Gerai. Mes sugalvojom per pertrauką, kad Rokelis bus tas, kurio nuomonės mes spėliosim. Nes jam labiausiai nejaukų yra. Jo. ir jo galva logiškiausiai masto, gal taip sakykim. Šviesiausia proto. Gerai, aš galiu pradėti, galim taip vaiti. Davai. Gerai. Klausimas bus apie rolą. Rokelį, kiek tau atrodo, rolas su savo žmona vidutiniškai per mėnesį seksą daro? Pagalvok. Pasver, kiek metų jie, kiek jis metų kartu? 10. Taip greit, kai žinai, kur tas tavo 10 buvo užtaisytas jau. Žinai, kur jau iškart 10 metų. Kitais metais 10 kaip vedė. Eik, cina. Tai va, 10 metų žmonės skaičiuoja. Tai išsitraukia. Skaičiuoja. Jėva sakė, kad per metus. Jėva sakė per metus 629 kartus. Pitagoro teorema. Pirmais metais pisatės 2 kartų per dieną, tai 702 kartai. Tada kiekvienais metais 2 mažiai. 325. Gerai, 16 kartų per metus. Per mėnesį vidutiniškai. Kiek kartų sekso daro? Gerai, pradėk. Nu, karo kelis galvoja, kiek Rolk daro seksą per mėnesį. Galvok logiškai, nes jis galvoja logiškai. Jo, jis galvoja logiškai. Tai per mėnesį, jeigu 10 kartų. Puiktų. 10 metų. Taip, Rokelis galvoja. Bet pala, Rokelis, kiek... Rokelis, sandakis bagėlė. Rokelis, čia pasakysi ir apie jį šiaip nemažai. Nes jeigu jis pisas kiekvieną dieną, Rokelis, tai jis ir spės, kad tu ten kokį 30 kartų. Nepamiršk senai, kad jisai moterų podcastą žiūri. Ai, jo. Insightingų. Gerai, pala, kiek tu laiko savo draugį? 7 metus. Taip panašiai.
Nelabai turėtų skirtis, man atrodo. Į metus? 7 Gerai. Metus kartu. 10? Tu 10 kartų pės šakalį. Iš viso jau. Aš sakyčiau... Į Jėvą. Ant Jėvą. Nes ranka, taip ne. Vazektomijas nepasidarysa, ne dar? Einu rytoj. Rimtai? Jo. Eik, tu nakai. Darysi vazektomiją? Jo, nepapasakok, blė. Tuoj, grįžim prie šitą. Einu į konsultaciją. Ai, konsultacija. Čia, blė, skiriasi. Negali operaciją. Negali operaciją. Tu turi naiti konsultaciją su gydytojo tada ir jis tau paskiria dieną operaciją. Bet rytoj turiu tą pirmą. Aš galiu kartą jonę visu. Kartą jį. Galiu kartą jį. Nors aš pats babkis jonę. Aš nenoriu prisiveršiuoti. Aš tau dingiu, nori? Blė, galvoju, ten ką, tipo... Nieko, užriša, jeigu reikia, atriša. Ai, jau, jeigu užriša. Yeah. Čia kaip kodza, ne? Stani, ten nu, aš klausiu konsultacijų, tipo... Užmygdot? Gali... O per burną kišu? Vietinė narkozė yra, arba bendra. Aha. Jeigu vietinė... Apjauna? Įpjauna du tokius mažiukus į... Nu, tokias apraigėlės. O tai jeigu vietinė darai, taip turi, nes... Jo, ne, uždengia halačiuką tokią ir tu bazarni, tipo, gali sausiniam būt, sako. Podcast'ą. Monikos Eurovizija. Jo, Eurovizija. Vakarykis. Aristovičių. Sukasi galvoje monetą. Sakiau, aš spjauna. Jo. Žiūri kažką. O tai liks randu, senis, lazerį kiauš. Žiūrėk, kai aš suvartoju vazektomiją. Nupjaunus lazerį kiauš. Vieną užkaldo. Iškastracija. Jo, jo, sulakiai. Vieną užkaldo, kad jeigu tu persigalvosi, ateity. Vienas kiauš. Jo, jo. Tau lieka vienas kiaušas ir jį apsuka su kito kiaušo lakrako. Kažkoks balionas. Kažkoks balionas kaip per gimtadienį. Ir tada prisiuva su kitu lazeriu. Prisiuvamuoju lazeriu. Pridegina kiaušą. Lazeriai patinka šiuo. Aš taip suvaizduoju. Atidaro kiaušų tau šitą narvelį. Ir ten yra tokie siūlai du, kurie, kaip, žinai, kaip tiek... Narvelis daro. Žinai, kur yra? Ir tas vamsdelis yra į buteliuko dugną. Kur... Latakai. Nu ta, vamsdelis tas. Ir ta vamsdelė su siuliuku užriša. Blet, tu... dabar skaudu net klausai. Viskas lieka, Eiktų, na. Bet spermatozoidai nebeteina. Jo, o kurie, pasideda? Žūsta kažkaip gal aš ne. O tai kas išbėga? Tom žinai, blue balsus turi? Ar kaip? Ne, išbėga seklytės, bet tipo... Bet tai tas baltas nėra sperma? Tai, ne. Tu božgalvių nėra. O tai kaip tavo sperma? Tu galėsi virvis šaudyti? Taip, viskas taip. Galėsi šaudyti. Vis dar lygsis spaidermės. Okay. Viskas taip pat. Tik tai... Tai aš ne, tada vis tiek ne. Tai ir sperma bus tokia pati, taip pat. Jo. Nu, tik bet pala, tu jau prisiveršėjai visi, jau turi vaikų, ne? Du vaikus. Emilis nieko apie nieką nežino. Bet. Jo, ne. Pohujam, nežino, kas jau yra. Vis dėl. Šiesmečiai skirbė. Jo, pohujam. Aš nežinau, kiek Valinskas vaikų turi, pavyzdžiui. Du man to. Du man irgi. Spėčiau du. Du berniukų. Abu du plėki. Bet ne viešiu. Ir dukros abu plėki. Ne viešiu žmonės, man atrodo. Ja, gerai. Gerai. Man tai patrašė. Gerai. Ką Rokelis galvoja? Aš bandysiu super logiškai, kadangi Rokelis logiškas. Tai gerai. Rolls turi du vaikus ir abu yra žiauri užimti. Vaikai? Vaikai jau padaryti, tai jau nieko. Ai, vaikai jau. Burelį, apie tai šneikia, apie burelį. Apie kuršybus, va trakai. Tau vaikai blės. Einai mokyklą, burelis lanko. Ne, surinko, jie užimti, žiauriai yra. Ai. Vaikai jau padaryti, tai kaip funkcija jau yra atlikta, kaip ir nebėra ko ten daryti. Tai aš manau, kad yra tiesiog tradicija, kaip kontraktas, kiekvieno mėnesio 21 dieną maždaug vieną kartą padarai. Ir vieną kartą mėnesį. Turi tokią dieną? Ne. Neturi ten vienos. Šakalių antradienis. Šakalį šiaudų patai, šakalinį patai. Seni, va čia yra gėjų klubas. Šakalinį patai. Visai šiandien grindų, blėt, baiginėjai. Šakalinis patai. Labir. Gerai, tu Rolka, turi nuomonę? Nu, aš manau, gal Rokelis turėtų galvoti, gal porą kart per mėnesį. Porą, ne? No. Aš sakau, Rokelis galvoju, kad jūs kartą per savaitę visatės. Taipo tokį emocinį, kai arba tu pageri, arba jinai išvaro su draugiam kokiam. Aš manau, tai gaunasi... Ryte paglostama galva tiesiog, kas tu išnikri, ryte prabandu nuo šito. Aš tik dabar sužinau, kodėl erekcija rytais būna.
Žinot jis dėl ko? Dėl ko? Nes testosteronas 7-8 ryto išsiskiria į kūną visai dienai. Tipo. Organizmas suleidžia visą testosteroną, kiek jam atrodo, kad reikės tau tą dieną. Ir dėl to tas antplūdis būna ir tavo erekcija. Tipo. Jo, nice. Nes aš nebežinau, aš, aš noriu mišt ar aš tiesiog ar aš ko noriu. Yeah. Tu jau išstudijavęs, esi geriausią minutę per dieną, ką yeah. reikia. Bet žinai, kas yra blogai? Man nepatinka ryte pistis. Eik, man be, pats mirda jo, viskas. Atsikeli, blėt, visas prakaituotas burnas. Geriausias. Ir ten nebent galėčiau pistis, jeigu moterį. Jo, jo, apsūk. Pusikiai sieną ir šupo, žinai, tas tak šonu, ble. Ai, tai aš taip darau ryte visada. Pusiau guli. Čia kiekvienas mano rytinis krušimas. A. Toks pandas, tinginio, kad neiškris dar laikais. Tada tokio, ble. Gėda tokia. Ne, ta pizda sulipus kaip sumuštinis su sūriu palaikytas per dieną, taip žinai, turi taip... Rolas čia jau rytas geriausias yra. Rolas atsikelė, žiūri 8.30. O, šiaulė. O, skonių miestas. Dar iš tos, kad aš jau vaikus pažadęs kakavą darau. Be make-up'o, be nieko, be dantų išsivalymo. Be dantų. Protezai mėgs tarpa. Ne, no. Rokelė, kaip galvo? Pala, aš dar neatspėjau. Ai, sakiau, jo, 4 kartai per mėnesį. Nu, Rokelė. Du kartai. Tu galvoji du, pagal save sprendi, taip, ne? Ne? Rokelis tik kas. Jis neturi argumentuoti. Aš manau, kad Rokelis blėt kokį 12 kartų. Jo. Jis... Ne, ten jis tyli keulė yra. Tyli keulė. Per mėnesį? Tyli keulė. Jis gylė štaknį knysą tikrai. Jo, gal... Rokelis du bybis turi, man rodo. Aš garantuoju, jisai daugiausiai pisas iš mūsų. Jo. Nors, blėt, tu dar tik metus. O kada pradėjo pas jūs dipinti sekso dažnumus? Kiek laiko pradėjo? Kaip sigyveni kartu? Mes kai kartą apsigyvenam. Jo. Bet aš sakau, tampa kaip vienas kūnas, žinai. Aha. Tas pats kaip vienas kūnas tampa. Ar aš savo papaliečiu ir jas koks skirtumas jau pasidaro. A būna taip, kad, pavyzdžiui, panu tiesiog paimat, pafingerinat ir viskas. Tiesiog pafingerinat iki galo, jinai baigia ir tęsia toliau darbą. Man įdomu, aš turiu būtinai pabaigti. Tu pasiekti. Aš turiu pabaigti. Aš galiu nebaigti. Aš galiu, man štink pumpuoti. A ne? Pats veiksmas tavęs. Jo, matai, aš nesu gyvenime dulkinėsis, aš nesu gyvenime krūšėsis, kaip jūs sakot, pisau, krušausi, aš myliuosi visada. A ne? Aš visada myliuosi. Pečius bučioja. Aš bučioju pečius kaklą, lietai, palėta, na. Aš myliuosi. Čia yra geiškiausias dalykas, kol kas ką tu pasakė. Jo. Ne tai, kad su Pidar sėdėjai vieną kartą. Bet toks, ką aš klausau. Aš yra geiškiausias dalykas. Aš romantiks, maladėts, šumolis. Aš irgi taip toksai. Norėčiau būti. Nu, aš tai, žinai, kas tu gali pistis, vat būtent ta tikrai žodžio prasme, pistis su pana, kurią tu trečią kartą pasimai, nu, žinai, tipo, kuri negerbi žmogus. Jo. Kai gerbi žmogų, man dinksta tas laukinio žvėrės. Aha. Žinai, tas saksai tu pradedė. Gerai. Aha. Jo. Gerai. A, dabar tau gerai. A, taip gerai. Bet čia krypi jau. Kur seniau pizdavai, su pano rūrindavai, už plukų temdavai, o dabar dar ir šukuoji naktį. Neskauda? Sausavakai. Jo, o kai blėt, kai fucking dedi pirmą kartą pana kokią, ant kaklą pirštus dar išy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 š
Jo, tai, blėt, nesat girdėti. Dirty Sanchez, Dirty Sanchez. Vūsų tik tada Na taip, nes tada, blėt, nes tada jin tampa tavo žmona ir nebekiš šūdina per Jo, pagarba atsirandė. Nes jau nesit vaikus tavo bučiuojas. Jo, turi visą šitą patraukti. Dėl mamą šūdų. Jie sako, švelnė, blėt, švelnus. Jo. Pasūdavo, blėt, kokį šūdų karalystą, blėt. Tėt, kodėl mamas iš būno šūdų įsmirdo. Jo, šitas tok ūsus motinai. Nuskūsti ūsus reikia. Pieno ūsai. Eik, na, juk ką motinai. Mama pas tai pieno ūsai, tėvus. Ne,
pieno. Jo, jo, jo. Eik nuo jukai, mamai, ūsus nuplauk. Mes galvojame, mes purvinus podcast esam seniai, va, jaunimu. Pas jūs galima, taip čia nereiks iškirti. Nieko mes nereikia. Streamina jau. Gerai, klausk tu savo klausimėlę, Ralk. Nežinau, nu aš tokio tikslaus apie vieną žmogaus gal ne, bet pavyzdžiui, mes gal galim pasvarstyti, kaip jam atrodo, kuris iš mūsų pirmas mirs. Gerai, įdomus, įdomus. A ne? Iš penkių, jo. Stonkų paimam. Jo, tai tikrai ne Stonkus. Stonkus, manau, ilgiausiai. Dabar jau kadangi sveikuolis. Juos aš, jie, manau, jie bus paskutiniai, kurie mirs. Šiaip Rokelis apie juos daug žino, jisai filmuoja juos. Tai jie Rokelis, mano vis lik žino, vakas ir žiūrėjausiai. Aš kažkodėl jaučiu, kad aš pirmas užsilenksiu. Bet čia daug kas paėmė apie save. Pagal jį? Pagal Roką. Nu, pagal Roką. Ai, Roką. Jo, jo. Tu turi... Ne, bet tu. Aš manau, kad Rokelis galvoja, kad aš pirmas užsilenksiu. Tada aš manau, kad... Emilis koksai būtų. Antras po Katlerio? Panevežys, tu vyrai ilgi negyveno. Jūs tokie rūkot geriat ekstremas. Čia jam 2 metai vidutinį. Vidurkis po bakalauro. Žemiausių Europos Sąjungos miestų. Tada aš, Stonkus ir Patarakas taip eit. Tai visą penketų. Gerai, aš tada irgi greit sakysiu. Aš manau, Rokelis matydamas, kad aš geriu kiekvieną podcastą, loja, aš pirmas mirsiu. Tada Patarakas lygočiausiai atrodo. Trečias Emilis, tada Rolka ir tada Stonkas. Paskutinis mirs. Ne, bet Stonkas, ar tikrai galvojat, kad vėliausiai mirs? Žinot, kai būna tie sportininkai, kur žiauriai sveiki visą gyvenimą ir tada tiesiog insultis. Ir tada sugalvoju, kad aš noriu ne tik sportiškas būti, bet ir blėt, nuokus, blėt pradeda pysti. Anabolikus, steroidus ir tada širdelės stoja. Ne, aš blėt, tis dviračiais važinėjai, žmona jau pasižadėti. Cirkuliacija tai, kraujo gera, ne taip kaip pas mus. Jo. Jis kraujo tyrimus daros ten sėkia. Tai čia viskas. Nesidarai tyrimų, nėra ligų, kaip sakyvo. Tai reikia, va, Putinus kartą per metus į daktarai patikrina, vežys jam, tai nieko, gulsis. Va čia ir yra, kai kartą per metus tikrinęs, kur tiesiog buvo paskaičiuoti, kad jis 3 dienas Putinas nebus, tipo, valdovas Rusijos. Mm. Valdovas tinkam žodis. Tai įsivaizduoja, jam darys vėžio operaciją ir jis tik 3 dienom iškris. Kuri nėra kalbų, kad čia, blėt, numirs, nes tiesiog labai ekstrado. Išpėjus. Mums kau nepasidaro nepatogų gulėt, kau auglys nepradeda maišyti, žinai, kau mėgi, to nepasižiūri. Kumbas išlenda. Kumbas ant alkų, nes aš tik po 3 metų nuėjau pasitikrinti, ar tai nėra vežys. Pasirodo nuo spintelės, kur džiojus tik pasitikrinti. Kraujus neprabėgo. Jo, nuo Eldenringa. Eldenringa, jo. Gerai, ką jūs manat per Rokelio nuomonę? Jeigu jis logiškai galvoja, tai... trumpiausiai gyvens Emilis, jis labai destruktyvus yra jam. Prieš nekiek padarakę, man ir limmas gyškiniai jau 2 metus. Va, tai apie ką gali būti dar kalba? Tai gumbai podas. Man čia kaklio gumbai, prikiaušo nesveiki gumbai. Ne, aš nenoriu kad pasakyti, kad vėžius sargo. Ir jis kepenų lyga turi ir gerą daug, tai jam pizda žodžiu. Tada kitas Kafleris, nes jisai, nežinau, daro visus dalykus, kurios Emilis, bet neturi gimtų ligų tokių kaip jisai. Genus geresnė. Mano tėvai būdų kaimiečiai, užaugo su jokių chemikalų nemaitino manis. Nes tai jau jaunas augo, jau mikrobangiai maistą šildė. O, ne, tai šildė, aš iš ekrano vandenį gerdau. Nu kada mikrobangiai maistą pradėjai valgyti? Mikrobangiai žiauri galvo, kokių trečios klasės valgo. Nes mes labai nebuvom turtingi, tai mums mikrobangiai dar buvo pakankamai. Aš žiūrėdau, kaip sukas, kaip lydosi sūris, tiesiog žiūri ten. Prekis, prekis. Lydos. Smilkinį, blėt. Aš netikiu, kad tas plasmasinės durelės taip gerai sulaiko, blėt. Man niekada ausinių nenupirkdavo, aš tą seną Motorola tą prigalvos prisklyvotą ausizolkę laikydavo prismilkinę. Tai dar dėl to jau čia limbas gyškinėdavo. Okay. Jo, gerai, kitas yra rolas, už radistų laikus tau kažkiek kainuos jaučiu. Tada... Visą ekstazę. Šizofrenija. Kartais matai šešėlių žmonės, kaip sakant. Kas, ta prasme, kas gaus kokią smegenų lygą? Rolk, sakyčiau, pirma gaus. Bet jisai gyvens su ta lyga, nes bus uždirbis pinigų, kad jį galės sesutės 10 metų dar gyvą. Jo, maitė daržovę.
košelė. Ne, jisai bus į namus uždarytas, ahujenus namus. Ir jis tiesiog kiekvieną dieną atsikels tarp gražių moterų. Nu, tarkim, bus pora sesučių pasamdytų gražių. Tik mašinos numeris, numeris reiks. Geriausias senatvė. Reiks mašinos numeris. Last one. The carrot. The veggie. Last veggie one. Table. Veggie table. Last one bus. Tada stonkus, nes jisai nuo jo dviračiai visą kitą sveikas. Ir ilgiausiai gyvensiu aš. Ane? Jo, ne, aš turiu amžinos jaunystės geną, jau sakiau. Supratau. Tai jaunystė, tai ne, amžinos jaunystė, ne amžinos gyvenimą. Bet aš per palaukdą metą apsigumbavys. Irgi apsigumbavys atskelsi. Bet tu seni, tu nebeiko, tu gali būt kaip visas tos pietietės moteris, kur iki 28 fakin jaunai atrodo ir tu buf. Toks kaip kebabas iškritis, blėt. Pabyra tiesiog. Tai yra lietuviškas japonas. Tokį 3-5 atrodys jau kaip 50. Kaip žėlė iš stiklinės ištirpės, tas žinai. Ne, man atrodo, čia vonterio dalykas yra. Aš kaip Jared Leto išsilaikysiu, kaip ten dar kažkas. Norėčiau, kad būtum Bredas Pitt. Aš irgi norėčiau. 5-6 metų filmuosiu. Kas nenorėtų dar. Nu, ką tu manai? Karakelis galvoja? Kad pirmas mirs jaučiu gal patarakas. What the fuck? Sneaky toksai. Jo, jo, patarakas, tada Katleris, tada aš. Aš, blėt, top 2 visada. Man reiks susimastyti. Jo, jo, tada Katleris, tada aš, tada Rolas ir tada Stonks. Gerai, Rakel, savo top 5 vardai. Gerai, jo, čia jau tarsies dvigubai ilgiau gyvens už mus. Kas mirs pirmas, kaip gal? Katleris. Katleris. Suprantama. Kodėl galvojai? Ai. Ai. O, va, aplinkai. Lietuvos rokeris, kur aš seniai, aš neskeis, aš rokeris, gimiau rokeris. Rokeris. Mirsu mopedu, kur nors upytį grevi. Rock and roll. Gersi tokia, tokiam gilume, blet. Tai kaip Bilo Klintono tėvas, tipo tikras tėvas, jo mirė, įkrito, tipo padarė avariją, išmetė į nu, iššoko pro langą ir įkrito į balą, kurio buvo tiek vandens. Ir būtų išgyvenęs, bet tipo, kadangi... Ble, čia kaip pūstas. Jep, taip literaliai. Tokia pagal oficialią versiją, jo. Literaliai. Gerai, kas antroje vietoje yra keli? Kodėl? Kažkas man antroje, kieno čia buvo topas tavo, ne? Ką tu sakyti trečioje vietoje? Ne, patarakas man tada sakė. Ne, stonkus. Ne, aš ne. Save sakiau. Save. Ketvirtoj patarakas, ne? Stonkus. Patara. Pizda. Ne, jo, yra logikas. Su Jeva kilinai atspėjai, dabar centro rakelio, blėt, esi žinovas. Rakelis. Žinai, ką rakelis masto. Masto, blėt. Gerai, dabar kitas klausimas, kiek rakelis per mėnesį uždirbu, ką rakelis galvoji? Kiek jam atrodo? Gerai, jūs klausimai, bernai. Pabaigti, ar nežai, ar jau tingit šitą? Galim pabaigti. Galim. Man visai įdomu, žinok. Gerai, mano nėra labai originalus, bet aš noriu tiesiog, kad rakeliai būtų nejaukų, tai kas iš mūsų daugiausiai smaukačius yra? Kas dročina daugiausiai? Kas daugiausiai dročina per kiek? Per kokį laiko tarpą? Per savaitę. Ar savaitės vidurkis, koks yra mūsų, jo. Per savaitę kiek. Gerai, zaibys, I like this. Aš kartu turiu nuomonę. Aš ir. Mes labai daug šnekam apie masturbaciją. Jūs šnekat apie masturbaciją? Oi, visada, daugiau nieko. Sakant, aš turiu tokį posakį, mačiau galbūt daugiau darbų, aš taip. Daugiau smaukų. Daugiau. Gerai. Daugiau riešutų. Aš galvoju, mačiau galbūt daugiau riešutų. Nuo kalbų prie riešutų. Daugiau riešutų. Gerai, aš galiu vėlgi pirmas, davai. Jis jau turiu. Aš manau, aš tiek top 2 esu. Nemanau. Aš manau, aš su Patraku top 2. Tada eina Rolka, tada Emilis ir tada Stonkus. Okay. Čia kaip pagal Blet, čia mano viškai vienodo, kaip kas ilgiausiai gyvena. Taip, o kas daugiau masturbuojasi, mano nuomonė, tas ir trumpiausiai gyvena. Jo. Tas... Blet, aš visada per vidurį. Gerai. Rokas, kadangi visus pažįsta, aš betinčiau taip. Ką Rokas galvoja ir aš ką galvoju. Kad didžiausias smaukalius patarakas. O, patki smauko pinte. Pas mus, kodėl mes galim pirmauti? Nes pas mus jau seksas nebe toks dažnas, o, blėt, 3-5 metų vis tiek sekso nori, bet ne, 3-5 metų nori baigti, bet nenori sekso.
Yeah. Žinai, jūs turbūt nesuprantat, ką aš turiu meni, nes suprantat, ne? Jūs norit orgazmo be viso šito, blėt, kas aplink. Žinai, kaip... Be prašymo. Kažką. Jo, be kopūstų ir be blėt, be bulvyčių. Be bučinių. Bet aš antroji vietą dedu, kad Emilis yra irgi nepras dračiūnas. Tai yra pislus bičas, labai aktyvus, senė. Ir jam ir padročint gali ryte vakare pasitikti. Jis yra meilės vabalus. Ir paskui dar senė dar užtvirtint padročint. Jo. Emilis tas, kur baigiai mergą ir darai padročinu. Nes pas jie atsigamina energiją. Aš tik noriu, kad turėtume tomenį, kad aš dročinu net dažniausiai net ne dėl malonumo. Aš dročinu, kad galėčiau dirbti. Funkciškai. Čia man yra kaip būtinas dalykas. Jo, aš turiu dročinti būtinai. Aš būtinai turiu dročinti. Jisai kartais open mic'ose prieš lipant ant scenos į šikšledį, žinai, nabaigė, kad jisai susikauptų per savo setą. Prisiek. Jo, ne, ką iš ten. Blet, kaip norėčiau, kad tai būtų pisa, blet. Aš norėčiau. Sakyčiau, kad ta pizda. Kad čia būtų tavo dalykas, blet. Tai jo, tipo, pasiėmė šikšledį ir taip kentai. Na, tokį piktą, žinai, blėt. Blėt, jis geras. Rušiuoji. Okay, neblogus, Mantas, manau, tada aš tada stonks. Tai sakai, jaunimas daugiau dročinio. Jaunimas, nors blėt, turi antras senė, pusės dar, kurios jaunas dar. Aš galėdavau du kartus, blėt, baigt, neištraukęs bybį. Tam prasme, jis man atsistatydavo putys susirėda. Putino, blėt. Bet susiduoja, kokias pislės jų mergas turėtų būti. Jie jaučiu po du riešutus, vieną mergą įspaudžiu per dieną. Nako jam dar dročin, blėt. Nu ir ant viršaus, blėt, aš save atsiminu, senkai. Aš... Nieks taip kits nepadės. Aš taip pagalvoju ryte apie mergą, blėt, iš karto. Bet čia santykių pradžia vėl. Viena, antra. Tada grįžtų namo, gal blėt, kai kuri diena gera buvo ir dar dabar. Gerai, jūs du kartus sudėjus galvoja dročiną daugiau per mėnesį, negu mes dabar. O jo, tikrai. Jo. A ne? Tikrai. Mano. Mano. Šiandien dročinat? Nespėjau, reikia. Iš karto įblėsime. Blėt, nebuvo, kad šiandien. Atsiimsim šiandien. Bet žinai, daug laiko šiandien. Gerai. O va, jūs? Ką mes galvom? Kas daugiausiai dročina? Aš jaučiu, kad Katleris kažkada savo praime tikrai buvo pirmoji vietai čia. Ne, aš mergos 8 metus neturėjau. Pasmeja, 2-3 man pavalgyt. Kaip kas pavalgys nepadročina didžiausias teiginys. Čia buvo mano šūkis. Ten nieko nėra geriau, kai skaniai pavalgyti ir nudročinti ir reikia toliau žaisti. Dar paveipinu, aš dar paveipinu tada. Veipin gali ir valgydams ir dročinams. Aš galvoju, kad rolas daugiausiai dročina dėl kažko. What the fuck? Ir dabar, ne? Šakal pisysis yra užkėdės. Jam grįžtų iš praeities tie vaiduokliai. Radistai! Aš taip jaučiu praradęs. Žinai, kas duoja. Blet, aš mielai dročičiu, bet aš, žinai, ką, toks, blet, pavargė. Aš paskui jaučiuosi pavargė. Manęs nebeužkrauna. Tau neduoda jėgų? Nes būdavo, žinai, tipo, blėt, aš tipo padrošinu, tu viskas, blėt. Jo, jėgas, ten tu gauni čia... Viso, jo. Čia kavos padėlis, čia ekspresas. Čia kaip jogos treniruoti. O aš dabar seniai, jeigu žinau, man, pavyzdžiui, kad kitą dieną tenisą žaisiu prieš priešinko kokį tesnį, bet jau ir vakare nebedrošinu. Bet tu seniai, su nuodais žaisiu. Aš toks noriu biškį būt gladiatorius. Nejauti, kad tu su nekiais kiaušiai žaisiu. Bet aš gladiatorius tada esu. Gladiatorius, aš tada pykčių gal daugiau turiu. Gladiatoriam duodavo gražiausias moteris seniai, kad prieš neduodavo. Prieš kovą neleisdavo niekada senčia. Turėdavo būti aršesnis. Ai, kad liktų gyvus ir galėtų išpist moterį. Nes tu realiai dėl sekso lieki gyvus. Nes jeigu tu nelaisvai gyveni, kas tau lieka? Dar, maistas, žinai, seksas, viskas. Aš tik kokius stonkus visiškai nedročina. Tiesiog vargšė gelminė tiesiog yra ir viskas. Jis su gelminė viskas sugeria. Jis kiek kraujų juda. Kaip kempinė, blėt, visus jo fantazijai. No, stonkus iki kraujų. Jo, jis tiesiog eina į mėgamą su dviem kostiumais. Iki kraujų. Stonks iki kraujų. Stonks su dviem kostiumais eina ondinės, bet jis ir gražiai savo išsigarė. Gelminė su tankiam. Mes Varšuvai senį buvo. Jisai rolkos rūbus lygino. Varšuvai. Jisai lygino savo. Sako, gal norit kažką, gal dar išlyginsiu. Nors sako, aš magiai štadėsiu, jeigu tokio niekada gyvenime, blėt, nemačiau stonkus tokia, blėt.
bejėgiškų. Man toks lygina rolkos rūbus, aš galvoju, stonkai, niekad mažiau negerbiau. Nors pačiu ir apsivėmusi. Bet man jis belyginantis rolkos rūbus yra lydniausias vaizdas. Geras draugas. Achuienas draugas, no. Tikrai. Draugs geras, bet yra rybos, blėt. Čia jau panevežys lenda tavo. Kai pradedi, kad tavo rūbus lygina tą draugelį. Na, aš pasakysiu taip, kalėjime tokie turi specifinį pavadinimą. Jeigu nuo ryto, jeigu nuo ryto jau rūbus lygini, tai žinai, reiškia ir kojinis plausi vakarį. Podcast'e, ko trūko, tiesiog sėdėjai su žmogau. Kad visas mūsų istorijas, jisai pasakyt, kaip iš tikrai apibendrint. Makūrų pasaulyje. Jo, siūlo pareigūną kažkokį, ne. Ja, ja, ja. Pareigį iš kitos pusės. Ja, ja, ja. Panevežėčiau, buvo sunku žiūrėti stonką. Svetimus rūbus. Yra ir akelį, dabar sakyk savo nuomonę. Daugiausiai dročina. Patikis. Kas taip sakė? O, taip, aš sakiau, mes patarakų top 2 esam. Aš sakiau, patarakų daugiausiai, nes... Aš irgi stovau. Va. Kas antras... O ne? Maladėts. Visiškai mano top 5. Visiškai. Neilinau, blėt. Gerai. Nice. Aš tai galvoju, netiesa yra iš tikrą. Biškis apsiriko rakelis. Kiek kartų dieną pisat šakelį? Čia mūsų klausė. Jeigu tu giskai tą klausė, tai tu pirmoji vieta. Jeigu tau toks klausimas kyla. Kiek kartų per dieną? Gerai, tada pirmoji vieta. Man atrodo, laimėjai, myli. Nes aš pisu pusryčių ir vakarienę. Eik tu. Tu suvalgai, kaip suprasi, kad jau pusryčių ir vakarienį. Every day, ne? Jo, ne, kiekvieną dieną ryte ir vakare man nereikia, nes aš... Bet neprieštarauja. Išsivalyt. Ne, man reikia, tipo, žinai, mano pana ten išvaro, žinai, anksti ryte į darbą visą daug manėkčiau. Aš dar miego, aš atsikeliu, buvom šakalį, iš kart prie kompą dirbam. Padirbu, paeditinu, pavalgu, ateinu vakars, vakar ir rašu bairis, bet kad bairis, tai irgi reikia šakalį pyti. Reikia restartuoti, Šiandien ryte, ne, tik skaujau, bengau 5 valandas, man tau pakėtą, nespėjau. Jau visą dieną išsimaišiu. Man išsimaišiu dieną, aš dabar turėsiu... Pavyzdžiui, aš suprantu šitą, nes tarkim, jeigu aš per dieną turiu du dalykus, ne, tarkim, ateinu kisliakas paraitint pasikalbėjimam ir turiu padaryti ten istoriją kažkokią, ne, tarkim, reklaminį. Aš negaliu ant tos pačios, tipo, mes tik tai, va, tarkim, apie Moniką Liublę čia kalbėjom, man dabar reikia kebabą pareklamuoti. Aš nežinau. Jo, va. Įsidedi, restartuoji save, nusinulini ir tada eini prie visiškai prie kito projekto. Blet, bet man čia kaip desertas, senė. Aš jeigu taip padau visas, aš nieko nebenoriu. Aš turiu gulėti, ramiai grįžti savo. O tu gerai, kaip tu duoda, kaip tu... Kai tu taip darai, kai tu darai šitą dalyką, ar tu žiūri pornografiją ar ne? Tai aišku. Tai va, tas ir yra skirtumas. Jeigu tu smaukai, nes pas mane yra du smaukimai, pas mane yra... Spagėžos vienas smaukimas. Pas mane yra vienas, aš turiu funkcinius smaukimus ir turiu tada atsipaldavimą smaukimą. Pasilepinimą. Funkcinis smaukimas tai yra, kai tu smaukai ir nežiūri porno. Ir tada pasmaukęs turi žiauri daug jėgų ir tada taip savis negrauži. Ir tada yra kitas tas porno, tas kitas smaukimas, kur tu žiūri porno, bet ten jau tu smaukai ne kad atsipalduotum, ne kad dirbtum, kad atsipalduotum. Čia rimčiausias, kiek yra buvęs Emilis, na, tik atsipaldavimui skirtas dalykas. Ne, man tai jėgų duodas. Užmai, smaukim, ne, aš pabandysiu šitą, žinau, ne, taktiką. Aš pabandysiu save užkraut. Nežiūrėk, porno ir kaip pasmaukysi, negulėk toksai apsispermavis. Tik pasmaukai, iškart, bum, stojasi, bum, šakalį nusivalai, į tolėtą rankas nusiplauni, sėdi prie kompą. Nelauk, kol pridžiūsi. Aš visada taip ir darau, nes visai. Ir pamatysi, blėt, nespės pridžiūti, jau būsi darbas. Aš jau turiu temą laiškam kitą. Moteris, jūs parašykit, kada... kokios masturbacijos būna. Emilis sako, funkcinė ir atsipalaidavimą, ne? Pas mane būna pagėžos viena. Aš dročinai tas panžiūrė, kurį niekad negalės turėti. Ir aš pykstant jų, kad aš jų negalės niekad turėti. Daiktų ar žmonių? Moter. Nu, ta prašome, aktorių, porno aktorių. Kada, man būna senė pachmo padaučio. Ui, pachmas geriausia. Pachmo padaučio. Tai čia įkrentai atspaldavimą. Ne. Pachmo žūrus yra. Atspaldavimą darai savo malonų. Ne, pachmą darai, kad tu galvoji, kad biški geriau bus, kai baigsi. Jo. Nes tada, kai tu drošinus, kyla spaudimas ir tu taip galvas skauda, bet kai pabaigi,
viskas kažkaip išsivaikšto ir tada skrandis atsigavo, valgyti išsinori. Ir atrodo, tu nuodus išspaudi, žinai. Jo, jo, va čia va yra, va pachma tikrai yra atskirta. Mm-hmm. Tai yra ketvirtas netgi. Nu, aš dar dariau daug minčių, nes neina susikaupti tiesiog. Jeigu vasarą apšiai išeini į miestą, tu tiesiog negali žiūrėti nieko, žinai, visi panas tas visas eina su savo nuogais pečiais, žinai, tenais ir jau viskas jau turi. Blė, man pizda būdavo, atsimenu, praeitą vasarą net autobuse bibistodavos. Oi, oi, ir pavojinga būdavo sėdėti. Nes tu sėdi, kad man jūs rūta. Problemas, blė. Jis gal nežinot, kas problemas. Sužinos. Jo, jo, ne, autobuse tas kėdės krūto, žinai. Aha, mano vibracijos pasiūsiryčia apie bisko. Jo, jo, jo. Yra tas, yra tas. Yra, yra. Žleibusi man. Chujienai. Man aš žinau, būdavo visą laiką. Jeigu ryte, aš atsimenu, blėt, iš Turkijos, jeigu išvažiuoja anksti su viešbučio autobusu į uostą, Ir važiuoji, tipo, žinai, nes tu dar toks būni tik pažadintas ir kūnas neprabūdęs. Ir tu važiuoji, ir ta vibracija minkšta, autobusas, rytas senė, ir tu važiuoji uostą, ir tavo kūnas pradeda bus nusenė. Rimčiausias tai jakas gyvenime. Arba būna, jeigu ankstyvą skrydį turi lėktuvę. Jo. Kokia ketvirta kelies, šešta sėdi lėktuvę ir tada, kai testosteronas išsiskirinėja, septinta sėdi lėktuvę, blėt, su temtu, blėt. Būna, ne, tas, ar jūs nesu skrydęs tris kartus, vieną kartą, kai deportavo. Keisti, kad jo, nes šiaip žmonės porinį skrydžių kiekį turi paprastai. Ne, ne, aš esu... Kur kėta tris skrydžių? Vienas be grįžimo buvo. Aš ten jau gau negrįžti. Aš gau negrįžę. Vien pusės. Oi, į vieną pusę buvo neįskridęs. Jai. Pala, o tai Rokas turi čia atsakyti? Ar ne? Sakiau. Ne, čia jisai klausė, mes jau aptarnėjom. Kiek kart, kiek šakalių. Aš šiaip paklausiu. Tai jisai galvoja, kad gali pasakyti dabar. Multiple darom šakalius. Tas pats realiai buvo ką. Aš tai sakyčiau, mano vidurkis tikrai yra mažiau negu vienas per dieną. Ne, čia dabar, jeigu dabar žiūrė, tai... Per karą sen pakilo. Per karą pakilo. Ne, kaip tik, blėt, buvo gal dvi savaitės, kai nieko nedariau, nes per daug depressed buvau. Jo, nebuvo motyvacijos nieko. Bandžiau pradėti, bet ne toks kur, nepasiekiau erekcijos ir gal, kas kurio darau. Bandai apgalvinti. Jo, ne tas mūdus, blėt. Tai va, man jo, kai pirmą kartą nudražiau, tai toks biškį prašvesnėjo. Ne? Viskas grįžta į vietas vėl. Mes Lietuvoje gyvenam. NATO, nieks nepažiūrėk. Ramint savo. Čis pirm bėga per kraštą, mes Lietuvoje gyvenam. Ne, aš iš pradžių blėt galvau, kad man visą tai baisu, nes blėt dėl Lietuvo. Nu, tipo, visa šita situacija baisi dėl Lietuvos, bet supratau, kad ir, blėt, ne tik, ta prasme, kad nesu toks jau, kaip šiuo pasakyti, egoistiškas, kad tik Lietuva svarbi, blėt, labai grūzas vien, nu, dėl Ukrainos, ta prasme. Nu, žinai, nėra tai, kad, ai, nesvarbu, kas ten, tegu ten iššauda yra pas mus ten. Blėt, gail žiauri ukrainiečių, na. Aš nežinau, vat, dabar tik supratau, kokia, blėt, zaidys tauta yra ir kaip kažkaip jie... tokia šešėlį gyvena ta tauta. Atrodo, jo. Stereotipuose, žinai, o jie iš achujena tauta iš tikrųjų yra. Stipri, blėt, patriotiškai. Viskas bus gerai, mano, atsigaus. Susipažinsim su jais, kaip čia, atskirai, žinai, ne kaip su kažkai ten bendra ten jų visą masę, o man atrodo labai atskirai dabar juos paimsim. Nes taip per tokį trumpą laiką įsimylėti. Viską, kalba, muzika, ten žmonės, manau, kad čia yra stebuklingas dalykas, viskas ten susitvarkys ir nuvažiuosim, švesim su jais pergalę kartu. Padarom trumpą pertrauką. Davai. Nu ką, Hebrytė, atėjo pavasaris, vasara. Aš tai labai excited dėl šitą remėją, nes pats irgi išbandysiu. Bandysi? Jo, davai. Aš nesu bandęs, taip iškart pasakysiu, bet labai noriu išbandyti dėl to, kad esu apie jį girdėjęs. Žinau, kad naudodavo panas, kai norėdavo gudrauti, nevalgyti, o mesti svorį. Jo. Man šis patinka maistai, kur surašyta, kur nusipirki pakėti. Žinai, kur kiti sukčiauja? Ta angliška kalorijų tą užklijavę ten. Jo, kur nieko parašyta, nėra. Sočiųjų tų. Va, kita pusė, vien tik tai aprašymus. Viską rasit. Parašyta, kiek chlorido, kalio, aš net nežinau, kas tie dalykai. Pantateno rūgštis, vitaminas B12, viskas surašyta. Kiekvienas maisto šitas pakelis turi ne tik tai kažkokį tai maistingas medžiagas, bet ir vitaminus. Tai reiškia, kad jisai ne tik tai užkimša tavo skrandį, bet ir suteikia tam tikrą kiekį vitaminų. Nes maža kalorijų dieta čia bet koks drinelis gali susidaryti. Tiesiog valgyk, blėt, salierą.
No. Ir viskas. O ir galvoju, kad numės. Jo, bet salieras turi vienų medžiagų daug, kitų mažai. Jo. Dėl to vien salierą valgyti negali. Turi miksuoti. O čia padėliot. Tada sunku dar. Čia pasižiūri, kiek ko yra dienos normai ir tada matai, kur dar paspausti reikėtų. Žodžiu, jie siūlo čia sriubytės, yra kelių skonių sriubos, yra kokteiliukai. Sriubos, vanilės, šokolado, braškių ir aviečių. Ne, ne, pala, neskubėk. Pala, pabiški. Žiūrėk, nuo paprastų pradam. Žiūrėk, vanilės sriuba. Čia yra špinatų sriuba. Taip, špinatų sriuba. Tai labai gerai, yra. Valgyčiau. Paskui, yra kreminė daržovių sriuba. Taip, daržovių, kokias dar yra, aš matau sąrašą. Kreminė daržovių. Atraskite, kreminė vištytės. Vištytės, šita... Kiek vienas pakelis 120 kalorijų, šitam dideliam pokė yra 5 pakeliai po 120 kalorijų. Čia yra vienam pakeliui 5 mylai. Žodžiu, 5 dienom, grubiai, pavadinkim taip. Tada dar yra... Tada yra... Grybų. Palauk, sriubytė. Ir morkų. Morkus, va. Morko oranžinė, tradiciškai. Viskas, atspėjo. Karot sup ir grybų. Karotė supa, enamašio rum supa. Šurum sup. Šurum sup, fiole čitava. Veganiškas, viskas, seniai. Tai sriubytės, aš tai kaip sriubų dabar, aš tikrai duosiu šansą šitai sriubai pabandyti ir manau bus labai skaniai. Ir plius, seniai, čia daug proteino yra. Tai reiškia, kad tu tiesiog teoriškai, čia ir su mėsą valgai. Aš įsimėsiu gal gabalėlį metu. Nors ne, negadins, aš, jie čia labai gerą vaibą turi, aš nakų pridėti. Aš anksčiau toks būdau, žinai kur, nusiperkiu kažko, tu užpliko makaronų ir dar kažką prisidėti. Žinau, ką kečių posėdė, pasidaryk tada normalų maistą. Jeigu jau pisies 20 minučių, kad pliko mūsų makaronų skanis padaryti, tai tu nuo nu, nulę gali pasidaryti. Kiaušinienę tada išsikepo. Jo, steak pasidaryti. Žodžiu, o čia tiem, kas skuba arba darbe, pavyzdžiui, nešiojasi pietus, manau, kad papietauti galite su va tokia pasriubytė. Labai, labai neišnaudota rinka. Skubantiems žmonėms sveikai jo. Pavalgyti. Arba, pavyzdžiui, darbe, ten kiekvieną kartą ruoši darbe, tai pavalgyti namuose, ryte, pavalgyti vakare, o į darbą nusinešk va. Šeika ir špinatų sriubytė. Va tai va, va tai va. Šeika švytintis iš darbo. Jo. Plaukai, nagai ir ragai išvilgės. Yra šokoladinis. Yra, matau, vanilinis. Vanilė, braškių ir paskutinis koks. Ir čia didžiausi strawberry ir raspberry. Aviečių. Avietis yra. Keturi geriausi skoniai. Braškių ir aviečių. Jeigu kažką darai su skoniais, braškių ir aviečių visada turi būti. Čia 10. Jo, tai čia dviem savaitėm. Nes savaitgali vis tiek ten Čiždėjai. Užgersi. Blet, mano, vat, visą savaitę. Gerai, aš galiu 5 dienas po štuką kalorijų, bet tad šeštajam bus 6 štukas kalorijų. Sekmanį 7 štukas kalorijų. Ir pirmajam vėl štuką kalorijų. Čiždėjai. Pabalės vaikštai. Ok, tai balansuokit. Viskas svarbiausia yra balansas. Ir Nutrilės jums padės tvarkyti su savo balansu, kai norėsit kažko tai valgyti arba kažko tai skanaus, tiesiog užsipilat, pasidarot savo šeiką arba sriubytę. Tai dabar geros naujienos yra tiems, kas nori apsipirkti ir dabar mes turim 23% nuolaidą Nutrilės produktams. Michael Jordan. Nutrilės.lt. Svetai. Michael Jordan 23. Koks kodas? Nutrilės ar Michael Jordan 23? Vėl ant dietos. Ar čia? Ne. Vėl ant dietos. Taip. Vėl ant dietos, kaip taip. Vėl tie patys, jie nenorėjo vėl tie patys, ne. Tai vėl ant dietos. Gerai, dietos. Smart. Iki pat gegužės 31 dienos, tai aš manau, čia reikia suprasti, kad panos tikrai apsipirks, tai vyrukai, kad panos neišpirktų visko, pabandykit ir jūs, pabandykit šeikus, jie yra ir su proteinu, pabandykit sriubytės, jose irgi yra proteino, vasarą artėjo, reikia presą rodyti. Aš vis bandau rasti būdą, kaip čitinti ir nevirti sribos 4 valandas. Viskai, sultinius perku, iš anksto pagamintus, va dabar šitas naujas būdas. Jis ir viskas. Jo. Plus vieno mylo kaina yra euras šiam. Akin, kaip patarakas galėtų net sau leisti. Patarakui čia jisai būtų nustebęs. Jo, jo. Kiek, blėt, blėt, Emilis, oi, znak, blėt, parvešk, skon, blėt. Tai yra didžiulis maisto racionas, galit taupyti laiką ir metantiems svorį, ir šie produktai yra pilnavertė ir subalansuota pagal visus mitybos reikalavimus, baltymų ir nemodifikuotos sojos skaidulų. Plius yra daug labai vitaminų ir mineralų ir kartu labai mažai kalorijų. Rakeli, kurios nori sirbos namo? Duosim vieną išsirinkti. Pirmas rinkis. Grybų? Mushrooms, prašau. Pagavus.
Opa! Tai, kad su nutrilės svorio metimas nebus sudėtingas dalykas. Užėkit, pabandykit. Malonus dalykas. Jo, lengvas. Aišku dalykas. Aišku. Gerai, mes dabar dalinamės. Aš noriu chicken, bet ir tu nori, ne, jau chicken. O gal mes sumetam į visus į vieną ir tiesiog po pakelį pasimaidom? Davai. Davai? Davai. Davai. Taip ir padarysim. Bet šito nerodysim, negalim. Jo, per ilgai užtruk. Slapta. Nes reiks dar. Turi sėdėti kaip koks kurva. Tas, kur atleis, atrodo kažką. O tu žiūrėjau, karalį. Pirštų parodo ir tas dėlgos negaunat šiandien. Nu taip ir yra, tugi čia bosas. Ne, aš nenoriu būti bos, blėt. Man number two visada geriausiai sėkis. Man jį, komfortas yra, nereikia mąstyti nieko. Jei labai reiks kažką sugalvoti, pasakysi, bet kai yra lyderis... Apendicitą žiūriu, pradės kodėti. Pašokinėk ant vienos kojos. Bet... Pašokinėk ant vienos kojos ir pamatys, ar čia apendicitas ar ne. Ne, negalėtum pašokinėti. Ne pašokinėtum. Ne, nedaug kas žino, bet negalėtum. Emilis visat gumas praryja. Negalėtum atsistot. Ja. Šiek nori vis... tiesiog, neperėjau. Ne, kažkas yra, gerai važiuojame. Kas yra? Čia 12 pirštė žalą. Tau mūsų fanai nežino, kad tu su kiaušu problemu turėjai. A, jo, jo, jo. Kiaušus vieną. Kas buvo? Kiaušu man. Aš atsikėliau ir man tiesiog žiauri infekcija buvo. Bele kaip ištino violetinis kiaušas. Per naktį. Ar kas yra bele kiek? Kaip galvoju? Tenis kamuoliukas. Nu, trys kartus didesnis negu įprastai. Tenis kamuoliukas jo. Ir aš turėjau eiti pasirodyti mažeikius, iš Šiaulių su to kiaušu, apsimesti, kad neskauda ir bele kaip skaudėjo. Eiktų, na. O kas buvo? Nežinau, bet panai buvo dar puslės uždegimas. Tai gali būti... Tai jūs pisatės ant asfalto laukia. Jo, jo, jo. Karputė biškį žodžiu. Jo, jo, jo. Drėgna. Jinai su drėgna buvo. Ir per tavo kiaušą jos drėgmė nutekėjo sen ir tau perputė kiaušą. Jo. Ir aš jau... Jau, Emilis, jau... Lek rapštų pimpalą. Nesustok sen. Jo, jo, daugiau detalę. Noris, gerai, kaup... gerai, spaskok, tai jau, sorry, nebegal. Ir žiūrėsiu, nu, nuėjau pas sirologą, ten pabuvau, grįžtų ir panai sakau, žinai, tipo, nu, kad yra problema. Su kiaušiais, bele kaip skauda ir panasis, jos nesupranta kiaušų skausmą, žinai, jinai lendo, jokauja man, čia skauda, tranko, nu. Įvertink nuo 1 iki 10, jo. Bet 16. Tau, esi kad nors tau kiaušus įspyrė, kas nors ne, tai nesuprasi, kas nors į klitorių, blėt, sprikta dar, bet. Ne, net nemanau, kad galima sulyginti. Sen, tai va taip tik žaibas. Ja. Aš manau, jos tą gimdymą skausmą perdeda, blėt. Neprilygsti kiaušos. Jo, jo. Gimdymas skauda. Ir dar instinktą joms, turi tą. Joms skauda, gimdymas, senė, joms skauda iš kriauklės indų sudėti indaplovę. Joms skauda, kad aš su draugais išėjau. Išgerta lauks, blėt. Joms jau skauda, blėt. Tai gimdymas, kaip gali gimdymas būt natūralus dalykas, kaip jis gali skaudėti už infekciją, blėt, labiau. Mm. Kas yra nenatūralus dalykas. Jo, jo. Gerai, skaitom laišką, ne? Jo, galim paskaityti. O susitverkė viskas jau? A, die, sakiau. Karočia, grįžtų namo pas draugę, nu, pasakoju, kas kiaušai yra. Iš pradžiai suprato, bet po savaitės jis tokia, o, tipo, nenori mylėtis ir panašiai, kodėl, žinai, aš sakau, blės, žiauriai skauda, bet matas, kad jinai netikė. Jo, o tu jį parodėjai, ar ne? Aš rodžiau, violetinį. Bet jinai matė, kad pas tai, kaip kalėdų eglutės papošimas tas kiaušai. O kai rodė vis tiek į viršų, taip. Jo. net savo panai bybę, nes nori rodyti, nes ta jako, ne? Negali išduoti, ar Zoro neišduoda savo veido. Kaukės. Jo, ir aš galvoju, nu, praėtinti savaitę, jau, aš gil tripinu, kad jis sako, žinai, kad taip aš nesimėliu, taip toliau, jis sako, o čia gal tu, aš jau nebepatrauklį, sakyta. Ir aš galvoju, per prievartą reik varyti, na, reikia tiesiog atbūt. Nu. Rolkos temą čia. Jeigu man pasaitėlis neplyšta, sen, huinė. Jo. Ir aš varau ir su kiekvienu man skausmas, sakai, man mindžiant to. Reiktų, na. Super, blėt. Ir man pizda. Aš galvoju, aš... Rolas, jau viskas, jau riečias dabar, pažiūrėk. Jau riečias, na. Jo, kotas. Jau lykina. Ir aš galvoju, blėt, aš negaliu tes, nu, tipo, nu, pizda. Reiktų, nu, stals kelias. Aš nebegalėsiu daryti šito ateity, tipo... Pisa stalo, Rolas, tiesiog. Patiks to. Toj patiks Rolai, to, žinok. O kaip ir žinai, kaip baigės, ir aš toks goju, nu jo, artėjau šakalio kulminacijos, jau turiu šaut, goju, ačiū Dievui, išgelbės mane, nahui. Ir aš baigiu, ir viskas raudonai. Viskas raudonai. Raudonai, pisa šakalį, raudonai. Pas manęs, kai McDonald'o desertas kledu atrodė, vienas gabalas raudonas, kitas baltas. Jo, miksa tokia pisa. Ir dabar mano ponos reakcija turėtų būti,
fui, šlykštų. Bet jinai buvo tokia, o, tu nemeluoji, tau iš tikrųjų blogai. Jo, jo, jo. Tai tu nesimuliavai. Ir tie happy endingas buvo, neapsidžiaugia, kad pas manęs sėklai kraujo buvo. Nes geriau tu mirsi, bet mirsi nemelagiu, negu kad blėt gyvensi. Arba kad nesu jie problema yra. Papasakai dar patraka, kas buvo, kai tu mum pasakėjai su Antano, kad tau žiauriai pizda su kiaušais. Ir ką tu Antano sakė, ir ką aš sakė. Ai, jo. Tai jau tada tu pasakai, žinai, tiek instrukcijų davai, tai jau dabar tu pasakai. Ne, ne, aš noriu, kad jis pasakyt. Karoči, reikėjo filmuot podcast ir aš toks... Bet, o tu įsigandai ar ne? Aš apsidžiaugiau, kad man irgi nebereiks vėl varyti, kad va, tu matai įrodymus, man tikrai dabar blogai. Dabar tu nustatysi deadline'ą, kad tai iš kiaušo, bet tai spermos kraujas bėga. Kraujai, krūvina. Tu turi greitai kviest. Problema, aš jau antibiotikus geriau jau buvau pas specialistą. Sakė, taip gali būti, kad bus krūvina sėkla. Viskas pagal planą. Ten aš jeigu būčiau pamatys, aš apalpčiau. Ne, aš apsidžiaugiau, man viskas. Durns. Nes bijočiau. Ar man, jo, tiesiog nukirstų. Jo, ir žodžiai, man kai skudė, belė kaip suskiaušius, reikėjo podcastą filmuot mums savaitės rifą. Čia dabar buvo viskas? Nesinai. Čia dabar viskas nesinai buvo. Ir aš toks... Vėžia dar. Ir aš sakau, aš nežinau, ar galėsiu filmuot, man belė kaip skauda ištynės. Ir Antanas, geras draugas, man sako, ble, varyk į ligoninę, jokių būdų savęs nediagnozuok, dabar varyk į priimaimai. Išsilavinęs augus, patinka žmogus. Ir jau matau, kad... Ir tada... Ir Emilis tada sako, gali nuvaryti žirmūnus, ką į kamerą paimti. Jo, jie sako, reikia filmuoti naktį pokštį, jau šiai patrakai, kad mižnys kūra, blėt, kad čia verki naktį. Dėl turinio blėtį. Nieko nedresino, kad man, aš mirsiu iš skausmą tenais, sako, reikia žirmūnus, reikia kamerą paimti. Jo, iš iškynė. Iš iškynė, jo. Ir ėjau, pipistau 3 ibuprofenus ir ėjau toks kaip pingvinas. Jo, bet gerai, buvo kontento už tai. Nu. Ne. Šitą ne. O nepaprašyt, kad specialiai sėklytis išvestų? Aš žiūrėjau, tai tu ten, kai sakai, kad dabar esi didžiuliam skausime, tai čia tas podcastas ir buvo. Jo. Ne, man atrodo, podcastas. Trečias gaujau. Tai yra trys nuskausminamasias tabletės. Kad galėčiau nueiti iki žirmūnų paimti kamerą. Iki šiškinės. Nueiti. Tau čia nesukovi. Visgi nevažinėja, jis pinigų neturi. Man vis tiek boltų. Man vis tiek 4 eurų boltų gaila buvo. Jo. O galėjai ledukus laikyti ar kažką? Blem, ledukai, žinok, kas padėjo karštą vonį. Jie tada išsilydo kažkaip ir maloniau. Ledukai. Kaip surelis. Išsitempė, ne? Grįžti į mikrobanką. Na, gerai. Bet aš mažiau tą vaizdą senį dabar, blėt. Čia tas pats, kai turi varlės sutraiškai ir, blėt, balt, geltoną. Toksai mykstas. Kirmelė. Sutraiškai tokia. Jo. Tas garsas, ne? Na. Ir tada... Blėt, viskas. Krūk. Gerai, mum mergina rašo, nauji vyrai pomėgį lovą. Galvojam, būtų appropriate toksai laiškas šitoj kompanijai. Ką jinai turi papasakot. Neilgas laiškas. Gerai, kad ta istorija apie esi ištynusią seklydę. Gerai. Sveiki, vyrai. Pirmiausia, žinoma, padėka už aфиgeną podcast. Turiu tokią moralinę dilemą savo santykiuose ir noriu iš jūsų kaip iš vyrų išgirst nuomonę. O... 4 dar geriau negu 3. Visi su skirtingom nuomonėm bus. Ir dar rakelį. Tai aš kart galiu pasakyti nuomonę. Čilp, kol stovi. Tai čia menka dilema. Atsiprašau. Nebevais kartos daugiau taip. Jo, kel geležį gal kartu. Rakelį, ir tu klausyk, tavo nuomonės irgi reiks, nes čia jau reiški. Reikia protingo žmogų. Tai vis nenutildysi jau šį podcastą. Gerai, svyro esu 10 metų. Čia kol kas gali būti jėva rašo. Gali būti visiškai. Abu esam dar jauni. Ne. Abu aplink 30 metų. Moralinė dilema iškilo lovos reikalose. Iškart pasakysiu, kad man kylantis klausimai yra tokie. Ar tai požymis, kad jis gali būti homoseksualus? Ir ar tai čia jau Emilio bus? Ne. Ir ar tai dažnai... Čia grįžtam gali būti ir mes. Ir ar tai dažnai pasitaikantis pomėgis. Taigi, dabar prie esmės, seksualinis mūsų gyvenimas pakankamai aktyvus. Net ir po 10 metų bent kelis kartus savaitėje mylimės. Čia žiauru. Ar aš šiaip daug.
Kaip tu gali galvoti, kad tavo vyras yra homoseksualus, no. jeigu jis kelis kartus pisa? Ja. Ką dar reikia padaryti? Mes kelis kartus nesipisam kartu sudėjus per savaitę. ne. Aš manau, single digits. Labai mažai. Tu galėtum mūsų, kiek kartų pisamės, užrašyti kompiuterinį tuo. Nulis vienas. Taip, kompiuterinė kalba. arba vien, arba raudonai lemputė dega, kai nei kartų. Kur kalendorium, panesi, paėmė visą. Arba vienas. Žalia lemputė, jeigu kažkuris iš mūsų dviejų vienas. Čia jai Jeigu jos pažiūrėtų palytį, kiek jūs pistas, ten iš vis turi galvot sakyti. Mes galvot keturi pykai. Jums reikia per ūkstą sėdėti ir soho varyti. Jo, jo, jo. Dar to aš čia turėtumėm persivadinti. Nu gerai, keli kartus per savaitę po 10 metų jau yra huje. Jau atsakau, kad tu prisigalvoji dalykų, blėt. Gerai. Taigi, po 10 metų kelis kartus savaitę mylimės, esu pakankamai atvira viskam. Pasiruošęs pabandyti viską, avdruk patiks. Gerai. Kartais trūksta moterim. Kiek visko bandėm, dar niekas nepatiko. Kol kas labiausiai patiko misionierius ir šuniukų. Tos dvi tokios pačios mandriausios, ką aš padaryti. Tas 12 pozų bybičių, ne Jūs irgi galite įsijungti šiaip į komentavimą. Aš analizuoju visą. Sustojakai, sėdi senį pasiūrėjau. Formulės. Ja, formulės pas mane. Šaknį traukiu. Gerai. Pastaruoju metu mano vyras rodė kažkokius ženklus, darant oralinį, stumdavo mano ranką link savo subinės. Pradžiai galvau, jinai visas laiškas vien su kableliais, ta prasme, nežinai kada. Ir taškai. Jie nerašo. Pradžiai galvau nesąmonę, tikriausiai netaip supratau, bet vieną kartą gerai išgėrę buvom, o žinoma, išgėrus viskas atlaisvėja. Senė, nėra geresnės meilužės negu išgėrus žmona. Jo. Žino, ką tu nori. Ką jinai nori ir kiek tas turi trukti. Jau seilės burnoje kaupės. Ir buvo išgėrė ir seksas pasidaro biškių. Čia rinkdžiobas eina. Ir rinkdžiobą nori. Na, žmogus, kad jam blėt parimintum. Per 10 metų. Kas yra rinkdžiobas? Čia kai pirštis subinė? Ne. Šiknaskėlė laižo. Aaaa. Supratau. Klapina. Supratau. Valgyt šikną. Jo, jo. Jeigu kaku. Paneveži. Valgyt šikną. Taip, laižyt ar batonų. Submariną išvalgyt, blė. Iščilp majonės. Taip, davai. Viskas laisvės. Seksas pasidaro laukinis. Jis drąsiau pademonstravo man, ko noriu. Žodžiu, jei taip kažką gražiau išsireikšt, tai atlikt prostatas masažą. Ai, tai tiesiog su pirštu. Na. Išangė pamasažuojant. Išangė ar svoločių? Išangė. Nes, anusą. Tai, nes prostat. Iš vidaus tada reiškia? Jo, jo. Jo, iš vidaus. Jis tik norėjo pažiūrėti ar vėžinė, jis yra panos paprašyti. Gali patikrinti, blėt. Jo, jo, patikrinti. Šiek, aš savo krapščiau, blėt, mane išgąsti. Jo, jo, jo. Na, okei. Okay. Aš kaip gera žmona. Aišku, ir manikiūro specialistė, aišku, galiu girta. Pasakyti. Kad ant nago lieka. Viskas. Jo, turėjau, blet, tik užvakar. Tik pasidariau prancūzišką. Gelinį prancūzišką. Dar su tokiam LTU raidėm. Žinai, kaip ant prancūziško matosi, jis grožinis. Tai negali būti rudai rožinis. Tada gaunasi bordo. Bordo. Žodžiu, aš kaip gera žmona darau viską, kad tik jam zaibys būtų. Bet kai išsiblaivau, pagalvojau, kad kažkas čia nelabai normalu gal. Kvapas nepatiko. Jis mūsų blėt podcastą. 10 metų gyveni su seniu, kas su nebandau. Ir bičias per 10 metų paprašė išrinkti pirštą. No, tai problema, blėt. Gal pirštą kišti. No, prašau. Jis 10 metų šitos dienos laukia. Jisai, aš garantuoju, jisai blėt per kūčias dėdavo po pagalbę, rašydavo norą, dėdavo po pagalbę, kad kūčių naktį išmiegoto atsikeltų ir tas noras išsipildytų. Bažnyčiai žvakį tekdamas tabak. Blėt. Nieko ne. Va čia va, yra ta žmona, kur aš viską padarysiu, ką man pasakys. Gal mes gal norim, kad tu pati kažką, blėt, originalią idėją sugalvotum, ne tik daryk su manim, ką nori, blėt. Ne visų vyrų fantazija yra daryti, ką nori. Jo, man, pavyzdžiui, gal zaibys, kad tu imtumės iniciatyvą. Gal tu pirštai. Gišmaną, kur man ar patiks, ar nepatiks piršiknoji, čia jau mano problema. Štai jau nebesirūpink. Tu svarbu kiš. Kiš, blėt. Kišman... Iškart nesiraukyk. jo, dar maivas, beidelį paprastės. Beidelį paprastės, nu taisyk, blėt. Pizda, blėt. Aš viską padarysiu, bet pati nieko nesugalvosiu. Na. Čia kaip su maisto rinkimas, blėt. Ką valgom? Viską, ką nori. Ką tik tu nori, viską valgom. Gerai, kibinu. Ne.
Klasikas. Jo, kas ten dar yra? Kur senoji kibininiai kas yra? Sultinė, blėt. O nėra salotų kokių? Tai nesakyk, kad viską. Jo, nėra salotų. Su salotų tai kibininė salotų, blėt. Su feta. Na, jaučiu su feta salotų kažkokių. Blėt, jo, kurva. Nu, tai nėra. Sakyk, kad tik nu, tada aš nieko. Ne, tai tu sakyk. Tai išsivirsiu grikių. Čiaučiu tą paną, va taip pat sakė, kai jis paprašė, kad ten nykštį subnikį iš. O kas ten dar yra? Zaibys bus, tau ne, nebūtinai bus zaibys. Ai, tai tada nieko. Neki, o ten feta, sir. Gerai, tau zaibys tas, kad man zaibys. Jokis, kad man zaibys. Gerai, pagalvau, kad čia kažkas nelabai normalu gal. O po to karto jis vis kreipia mane į tuos pačius veiksmus. O aš nežinau, ar tai... Man labai patinka. Viskas prasidėjo nuo piršto, paskui jau matai ir du ir tris turi darbuotis. Čia jau čia įdomu, blėt. Jisai kumštį nori keišti? Ne, aš taip pasakysiu, taip, kol agurkai neprasidėdė, viskas normaliai. Ne, va. Agurkai. Kol nejauti, ai. Kol agurkai. Aš gal, kol nepajauti agurkai vidui. Kur žinai, kišiu du pirštus vyrai. Ką čia atsipalai? Pala, kas čia yra? Norėjai salotų fetos gavai. Tokį ištraukį, blėt. Svagūną. Ir toks matus ne per burną. Nu ką? Gerai. Super. Gal kybina? Gal kybina. Ką atsakyt, daržovių daugiau vartuoti, blėt. Gerai. Trys pirštai jau išeikna, ne? O kas keišiausiai, tai panašu, kad iš visko, ką aš daryčiau, jam labiausiai tai ir teikia kaifą. Normalu, vyro G taškas yra šiknoti. Jo, jo. Viskas, blėt. Išsprendžiau tavo problemą, blėt. Taip pat jis dažnai manęs prašo išbandyti analinį ir matau, kad čia dalykas, kuris jį veža. Esu bandžius, nepatiko. Kaip ir sakė. Jeigu tau fingerint vyra nepatinka, analinis nepatinka, tai ką, per 10 metų viską išbandžiau. Ir prie teleko. Ir prie radijo. Ir tamsoj. Per jūsų podcast. Ir po kaldra, ir be kaldros. Ir ant lovos. Ir ne lovas. Kaip galvojate, yra kokia nors para pisusi per mūsų podcast? 100%. Dabar, oi, aišku. Dabar pisusi garantuoju. Jau čia yra gimę daug kas atsirinkojimų. Jūs dabar. Ir jūsų podcastą. Jo. Tikrai, jums bet čia yra paskutinis Netflix'a. Dalykas, ko norėčiau fone, tai trijų bičių šnekančių, kai aš darau. Ne, sen, pasikūrit. Aš iškėdą per Netflix'ą žiūrėjau Auschwitz'o dokumentinį ir viskas pradėjo skalotis tas dalykas, tai ten buvo baisu. Nu. Nes nuotraukų prisižiūrėjau. Patrakstas krūvus lavon pamatė. Rėčia, tarčiau. Ir tada tris pirštus sugalvoju, šiandien sikišt. Jis iš kart 10 metų nelaukia pataraks, man 3 pirštus kišk, dabar. Kiek? Mes 2 metus draugai. Koks vardas, Dovilė? Parodik, turi pirštus. Jo, turi. Kaip rodai? Parodik 3 ant pirštų. Ne, taip ne. Taip čia tik. Jo, čia 2 pirštai. Blet, čia bus vyriškas biškai patikas. Nežinau, ar moterį. Nors gal kaip tik, blet, mes taip atvirai šnekam, ogi tikrai įdomu moterį. Čia informacija yra naudinga. Apie seksą šnekam. Daug naudingos informacijos. Jo, čia mokslinis podcast'as. Aš žinau, svarbu, kad Hebra žvengt. Aš tikiuosi diplominį, kažkas rašys apie šitą. Būtent vyrai, kodėl vyrai taip atvirai šneka apie seksą, o moteris tokias, blet, trijų pirštų negali išgyti. Minutės, atsiprašau. Prašau, gal gali linkas apačioje. Aš noriu bakalaurinį pabaigti. Man reikia jūs pagalbos. Ka, ar trys pirštų šiknoja labai nepritariu? Malonu, nemalonu. Septyni burbuliukai iki labai pritariu ir užimėk savo. Toks penkis pusės. Bet mes dviesi žiūrėjai. Aš laukiu, kol laiškas bus perskaitytas, bet jūs kiekvienais dviejais žodžiais parį papisat. Mes nemokam taip daryti. Mes neturim tiek skylo, kad jūs paskaitėt du sakinius pusę valandą. Argi informacijos daugiau, blė. Laukiu, nu klausimas, koks klausimas? Visą turit informaciją. Taigi viskas eina. Jau atsisveikinu, ačiū gerą podcastą. Viskas? Jo. Ne, nu pala, dar kažką, dar ir porą sakinių.
Gerai, esu bandžius analinę patiko, nepasirašau už tiem dalykam. Galbūt, jei jis taip aiškiai ir griežtai nepasisakytų prieš netradicinės orientacijos žmonės, net nesureaguočiau. Tačiau esu girdėjus, kad dažnai potraukį turintis ir užsislėpę gėjai taip daro, kad užslėptų realų savo veidą. Taigi, kaip manot, ar gali būt, kad mano vyras yra užsislėpęs homikas? Blet, senas, jis duok dešimt. Ar kaip man tvarkyti šitoj vietoj, nes man nėra labai malonu jam išikną pirštus kaišėt. Bet ir nenori, kad eitų ieškoti kitur. Kas išpildys jo seksualinės aistras? Gerai. Nu va, pradėkim, turim dabar problemą. Jo. Sprendžiam. Pradėkim nuo to, kad sprendžiam dabar problemą. 10 metų išgyvenai su savo vyru ir dabar tu galvoji, kad jisai kažkas su jo negerai. Viskas su jo labai gerai. Jis įžengė tiesiog į naują etapą, nu. Jo. Taip, naujas kambarys. Naujus skonį reikia. Chapter 3. Viskas. Pirmas chapteris drožint buvo, antras į tave, trečias tu jam pirštus išėjai. Veidą. Praleidim. O iš jie tris viskas. Kartus drožė, tau tai pasisekė, tu net nesuvokė, kaip tau pasisekė. Jo, nėra daug heteroseksualių vyrų, kurie moterį drožė tris kartus per savaitę. Jo. Tai čia yra pats heteroseksualiausias homoseksualus, kokie aš pažįstu. Jis kiek mes pidarastai tada esam? Ja, jis labai negėjus, taip galima jį pasakyti. Žiūrėk, jeigu tu tingi tos pirštus kaišiot, nusipirk kažkokį žaisliuką. Viskas. Kaišiok žaisliuką. Yra peginimas, yra užsidėti diržą ir pegini bičio iš nugaro. Arba moteris labai nenatūraliai tą daro. Esat matę porno, kai moteris pisa vyra. Pegina? Žinai, kaip bičios turi tą tokį flow, žinai. Jo. Pas jas pečių nėra. Iš apačios, blėt. Neturėjo tos. Atrodo, ant stalo dėžę bandau iškelti. Labai tie tokie įsitempus. Ką tu taisai? Rantaisa kažką. Kaip jūs man, ar jis homoseksualus ar ne? Ne, čia smalsumas. Ar čia manai vilkas avies kailyje? Kaip jinai pati apibūdintų, kad tipo nekenčia labai homofobas dėl to homoseksualų. Ne, man čia tas pats, kas tu tipo dirginį kelis dirgiklius, tai tas pats, kas tu kai dročinį ir prieš baigiant uždėti svoločio ant kriauklės. Mm-hmm. Blet, tai tas pats, jo baiginį ir va čia, opa, dar kiauš, opa. Jo. Per mažai informacijos, nes pavyzdžiui... Paviršiaus plotas, kad jis... Bet supranti, per mažai informacijos ir nes dar klausiams, ką jisai sako ir ką jis įsivaizduoja, kai pisa tos tris kartus. Nes pavyzdžiui, gali būti, kad jinai jam kišo tas pirštus subinė arba ten įsiepys, ar jis pastovė jūs įmerks, ten jis kažką įsivaizduoja, ar jis ten sako, jo, Günter, žinai. Günter. Yra skirdumas. Jeigu jis yra involved į tave, tai viskas gerai. Jeigu jis išsidengia, sakys, galvoja. Tada. Ir prieš kišant pirštus, jis paprašo dar, būk gerą padoktą peruką man. Aš tiesiog manau, bičas buvo bernvakarį kokiam stripakė, sumokėjo gal 300 eurų, kur tipo, ta striptizo šokė, žiūrėjau, aš nespisistojim, bet gal pafingerint šikną, jisai jau 300 eurų sumokėjus. Jo. Nu, blė, nu, no way back. Nu gerai, nespisim, gerbi tavo commitmentą. Ir toks sėdė. Jo, tiesiog jam kažkas uždegė žalį. Kaip į paintballą, seniai, tu nežinai, kad blėt, gal nebus labai faina prasileisti, prasileist bus nefaina, nu, bet pats tas pats pramogas smagi. Su vyrais yra taip, vyrai galvoja, kad daug dalykų nemėgsta. Bet jeigu pabando ir patinka, tada jie nieko nebenori daryti tik tą dalyką, kurį ką tik atrado. Aš dėl to, kai mau... Jis da, kaip žvejot, Ten, jeigu aš pabandysiu žvejot ir man patiks, aš, blėt, už 5 štukas meškerių prispirksiu. Valti, ir aš 6 dienas sėdėsiu, kol užpis, ir tada įsipirė kitą dalyką. Tai gal čia irgi praeis šitas dalykas, jeigu jau tau taip nepatinka. Bet gal jam irgi ne viskas patinka. Dar gali žiūrėti, kiek jos moteriškas vietas liečia, kiek krūtinė liečia ir panašiai. Jeigu jau tavo pečius labiau tik liečia ir ieško domo obolio, žinai, tada gal jau biški yra red flagas, bet... Jis net neprašė parimin, blėt. Jis net neprašė šiknos palaižyti. Tai čia tu dar palauk. Dar. Tai čia jis atrodo kaip neseniai atradęs šiknaskelės dalyką naujokas. Jis vakai tik atrado ir dabar nori, kad pana... Nes tiek buvo insecure, nesaugus dėl savo tipo, ką tu pagalvosi, kur 10 metų prireikia. Panetkės per laiką nusileidžia vis tiek, žinai. Jo, čia yra, kaip sakant... Tas šydas, siena. Su išmintim panetkės krenta, jo, ir... Nu, aš pasakysiu. Metalinė uždanga. Aš sakau, viskas gerai. Viskas gerai. O kada jūs fingerinojus jau? Ne. Aš nenoriu, man nepatinka. Aš nežinau, kad aš nemanau, kad sutiktų mano pana.
Ai, tu norėtum, bet nesutinkam. Paprašyčiau, žinai, kištą vieną. Tai tavo šita pana yra first wife material. Tokia, kur tipo smagu pahenginti su ją, valgyt negamina, finirinį pirštų. Daro valgyt. Ai, daro. Šiaip labai gera pana, bet vat, tokių dalykų aš, nu, aš net neprašiau jas, bet man atrodo, kad ten nesutikam. Žodžiu, seną mokyklą. Valgi daro, bet išikinę nedaro. Ai, bet čia jau labiau antro žmono. Tu pasiemi dabar paną, kuri yra antro žmonos materijų. Mm-hmm. Jo, pirma žmona turi ta, kur turi pistis, blėt, vonioj. Turi pati grįžti iš darbo ir inklizmą įsistatyti. Ma. Va čia yra pirma žmonos materijalus. Jo, su tokia pagyvenė 8 metus, ar ten kiek, ir tada jau tada surandi ta, kur vaikus prižiūri. Jo, kur jo. Kapus karažai pažiūri, kapą. Jo, jo, kur jai tavo serialai patinka. Kur negeria, blėt, žinai, va čia va yra antro žmonos materijalus. Aš nežinau, bet jau čia gražiai paprašyčiau, tai gal ir sutiktų. Na, aš maldaut moku. Moki maldaut. Moku maldaut. Vilius labai gerai maldauja. Jo. Aš, jo, jeigu pamaldaučiu. Jo, jo. Jis pripratis yra, man panevežimą, man atrodo, kai reikėdavo mokyklo iki 100 žmonių tenais išeina ir turi atsiprašinėti botus bučiuot maldauju. Mes panevežį ir ger žodis tiem, kur maldauja. Pizdalizus. Pizdalizus, jo, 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 pizdalizus. Ble, toj, aš kaip sakant, aš... Cerkiai man smagus tavim pavyzdžiui. Aš aukštai, žinai, kaip... Jisai man pagaunu. Vis... Jo, jo, jo. Net, tai va, aš tu pasakysi, kad aš buvau aukštaičių gatvės pizdalizus. Aš tu galiu tiek pasakyti. Aš galiu tiek pasakyti. Pirms ir maldaut pradėjau ir pizdą palaišiu. Maldavai, kad pizdą galėtų palaišiu. Va čia ir dvigubas. Jo, čia dvigubas pizdalizus. Back to back, na. Fuck, sen. Man atrodo... Bernai, aš kaip žinau, kad paleidai dabar dar su Mantu podcastą savo, ne? Turim podcastą. Pluginkit. Naujas podcastas, savaitės rypas. Atvarykit visi pašėt. Žiūrėkit. Kanale K2 Comedy. K2 Comedy kanalas. Ten esam trysė, aš, Mantas Patrakas. Ir dar Indus toksai, kiek mačiau, yra K2 Indian Comedy. Tai atsirinkit, jo yra kažkoks Indų kilmės. Jeigu įsijungsit, tai bus torok. Jeigu šoks kažkas. Jo, čia ne šits. Ne tas kanalas. Ten jo, ten toks įdomus podcastas, ten daug chaoso būna. Pykstamės pastoviai, rėkojam, nesąmonės darom. Ir Katlerį pasikvietėm dabar yra vanuojas. Katlerį patiko. Šiandien išėjo. Man geras podcastas, Katlerį. Bet nebeisi daugiau. Nebeisi daugiau, tai nebekviesi. Jum trim... Geriausia chemija. Daibis, jo. Jūs visi kartu sėdi, nes... Va tada yra smagiausia, nes kai ateina svečias, labai tas per, tai jum yra noras klausinėti. Tai dinamika pasikeičia visą. Jo, o kai jūs trysia, šnekat savo, apie savo virtuvę, apie savo vidų, tada vat, smagiausia. Turim podcastą ir dar turim turą. Turas. Skandapinam. K2 Comedy daro turą, Kryti Angelai, tai vėlgi Patrakas, aš, Antanas. Ir važinėjom po visokiausius miestus Lietuvos. Ir dabar pasirodysim šituose miestuose, tai hebra, atvarykit. Bus 13 diena Kėdainiuose, 14 diena Alytui. 19 dieną Jonavoj ir 20 dieną Utenoj. Lauksim. Gerai, zaibis, keturi, čia kuri... Čia šitą mėnesį. Jo šitą mėnesį, o čia yra jūsų pirmas turas, kaip trupės. Antras, dar buvo prieš tai karosas pas mus. Ja. Karosą darėm. Trūksta karosą? Ar patempė trys? Aš paskaitai pinigų atžvilgiu, ne. Labai gerai, kad nėra. Jo, labai gerai, kad nėra. Labai gerai, kad nėra. Iš trijų dalinas, ar ne? Iš trijų dabar dalinas. Bet kaip draugo trūksta. Draugo apie šį trūksta. O grįž dar su Lietuvą. Ne, tai ką, neiškiai, fabrikė dirbojam ten gerai dabar. Jo. Ne, ką, dirba fabrikė. Bet, ne, jis dabar bandys tapti geriausių komikų pasaulyje. Geriausių komikų, jo. Jis nemanau, kad grįš. Jo toks tikslas. Jo toks tikslas. Ne, prasimuštų užsienį tiesiog. Jo. Bet jis automatiškai ir čia geriausias bus, jeigu jis prasimuštų. Pasira du keliai arba Louis C.K. Shield arba psichiatrinė ligoninė. Jo. Antram daugiau šansų. Kitokia jo, nėra. Jo, bet ačiū labai, kad pasikvietėt mus. Ačiū jums, grūkite. Ačiū labai. Labai fainai buvo. Jo, dėkui labai jums. Nepykit, jeigu kas netaip, nepavarėjai. Yeah. Jeigu vėl stonks švarys, kur arba rolka, vėl pasikviesim jūs. Okay. Aš tai sen Iron Man, blėt, aš nei sergu, blėt, nei važiuoju. Aš tik tai va, galiu, blėt, išvaryti dviem dienom, kažkur pabūti ir grįžti turi, nes be manis palaidu balai. Ne, bet tas niekš nevyks. Nėra tvarkos, niekš žaidimų nebus. Bardaks. Dokumentai visi sudegs. Net nežino, kaip į studiją. Kalderis, hatas matreišiks, žinos, bet žiūri viską. Ką, dėkui, Hebrite. Ačiū visiems, kad žiūrite.